Nu tai sveiki mūsų žiūrovai. Sveiki. Tai ką, šiandien pirma pavasario diena. Labai simboliška. Labai simboliška. Mes backgroundas. Jo, ir pasipuošėm irgi taip pavasariškai. Aš šiandien norėjau tokios, kažkokios nuotaikos, nors oras nelabai pavasariškas, bet norėsiu kažkaip pasipuošti. Simboliškai. Taip. Tai ką, norime padėkoti visų pirma už tokį atgalinį ryšį, už tokį aktyvumą, už tokį susidomėjimą. Iš tikrųjų, su Reda visiškai nesitikėjom, ar ne, kad turėsime tiek daug žinučių, tiek daug palaikymo ir man rašė, ir Redai rašė, mes viena kitai siuntėm ir tiesiog... Kas Instagram'e sekamus, tai matėt tikriausiai, kiek jų... Labai daug. Mūsų svajonė buvo 1000 peržiūrų, tai čia bus wow jau čia. Bet peržiūros, bet kad žmonės parašytų tiek daug žinučių, tiek daug komentarų. Taip, ne tik susidomėjimas, bet ir atgalinis ryšys labai toks fainas buvo. Labai. Tiesiog tas palaikymas, tai labai visom ir visiems, nežinau, vyrai. Buvo komentaras, tavo vyro komentaras buvo. Tai žodžiu, ačiū visiems ir visom. Ir mes kaip sakėm, atsimenu, kad jeigu pirmas mum, kad ir nepavyks, kad mes vis tiek darysim antrą. Taip. Tai darom, bet ne dėl to, kad nepavyko, dėl to, kad pavyko. Ir kaip tik atsirado dar didesnė motyvacija tai daryti ir kažkaip ir galvojom, kokias čia įdomesnės temas aptarti. Tai visą laiką dar kartą kartuojam, kad jeigu turite kažkokių mums temų, tai galite savo pasiūlyti, nes mes šiandien turim nusimačiusios 2 temas ir tiesiog mes kalbėsime apie tai, kas mums atrodo aktualu šiai dienai, o jeigu mes linkstam ne į tą pusę, jums norisi kažko kito, tai mes esame atviros pasiūlymams. Nes gal mums atrodo, kad tai aktualu. Nors šiandien su make-upo meistrė, tai taip trumpai persimetėm porą žodžių, tai ir jinai sakė, ką mes šiandien ruošiamės kalbėti, kad aktualu visiems, ko gero, grožio meistram. Beje, vat ką prisiminiau, viena mano klientė, sako, žiūrėjau podcastą ir labai nustebau, nes galvojau, kad čia tik meistram aktualu bus. Ir sako, tai pažiūrėjau, sako, fone pasijungus, bet sako, čia ne meistram, sako, čia apskritai ir klientui, ir meistrui labai aktualu. Tai mūsų toks yra tikslas, tiesiog apie grožį, būtent, aišku, pagrindas plaukų priauginimas ir kad tai patiktų ir tiktų ir meistram, ir klientam. Taip. Tai šiandien mūsų 2 temos, apie kurias kalbėsime, tai yra viena tema, tai yra klientai ir vartotojų teisės. Manau, bus tikrai aktualu. Ir antra tema, tai yra, kaip čia dar pasakyti, kad šiuo metu yra... Situacija su klientais, jo, kad yra... Tiesioginė prasme. Sumažėjimas klientų pas meistrus ir pakalbėsim, pasidalinsim savo mintim, kodėl mes taip manom, kodėl tai taip yra ir... Bet ne tik plaukų priauginime, bet aplamai grožio sektoriuje, kodėl mažiau yra klientų, o gal mes neteisios, gal čia tik mums mažai. Tai pakalbėsim, galėsit pakomentuoti. Jo, galėsit pakomentuoti, kaip pas jūs. Taip. Ir dar mes turėsime vieną rubriką. Šiaip tai planuojam 2, bet šiandien kol kas pradėsim su viena. Tai podcast'o pabaigoje mes su Reda viena kitai parodysim mūsų surastus kažkokius tais, gal ne visai gerus plaukų priauginimo pavyzdžius ir mes prieš tai viena kitai nerodėm. Tai ir tiesiog, Reda pakomentuos mano video, kurį aš radau interneto platybėse, o aš pakomentuosiu Redos. Ir bus ta tokia mūsų... šios minutės reakcija, ką mes galvojame apie tą, nes viena kitai nerodėm šitą video. Tai taip, bet yra dar viena tema, apie kurią mes, šiaip neplanavom, bet kadangi prieš 2 dienas čia taip skambiai nuskambėjo, tai reikia pasisakyti ir mum. Taip, turbūt visiems patinka skandalai, intrigos. Ką aš gavau žinutėse, tai tikrai patinka. Žmonėms patinka. Tikrai žmonėms patinka. Tai kas nežinot, taip, kad į visą įtraukta į skandalas tarp 2 plaukų priauginimo meistrių. Ir toks gan aštrus, toks, aš nežinau net. Ir ką mes norim pasisakyti, ne dėl to, kad čia kažką apstumti ar dar kažką palaikyti, ar kažką apstumti. Jo, bet esmė tame, kad 2 meistrės ir mano akimis vienas pagrindinių skirtumų tarp šitų 2 meistrų, tai yra darbo patirtis, metai, ar ne? Kad ir, tarkim,
Aš visada sakau, kad darbo kokybei, išdirbtų metų skaičius, jisai ne visą laiką turi įtakos. Būna ir 20 metų yra meistras, ar ne, bet jo darbas, tikrai to žmogus, kuris galbūt ką tik pradėjo, bus ženkliai geresnis. Tai čia nėra rodiklis, bet mano akimis, kad jeigu, kai tu, aš pasakysiu taip, iššauti yra paprasčiau, šiais laikais negu išsilaikyti. Va tas stabilumas visame kame, kaip ir ištekėti, nepasidaryti vestuvės, pagimdyti vaiką, tai yra, labai greitas, procesas, bet visą tą išlaikyti ir su tuo gyventi, tai yra visai kas kita, tai jau yra sunkus darbas. Todėl man aplamai kyla tokios mintis, kodėl jauni meistrai, net jeigu jie yra sėkmingi ar ne, viskas tvarkoja, aš labai džiaugiuosi už kiekvieną sėkmę, iš tikrųjų ir labai smagu tą žiūrėti, tą matyti, tai kaip ir kalbėjom prie tam podcast'e, pasitempti galbūt ar ne, taip. Bet kai tu iššauni ir tada tu galvoji, kad tu esi geresnis už kitus ir tu bandai konkuruoti su meistrais, kurie, tarkim, tarp tų 2 meistrių, ar ne, viena iš tų meistrų dirba 16 metų. Ir jeigu 16 metų šioje rinkoje ir nesvarbu, kokių yra apie atsiliepimų, apie kiekvieną gali būti blogų atsiliepimų ar ne ir visokių kalbų. Būtų, Renata, blogai, jeigu nebūtų ne vieno blogo atsiliepimo apie bet kurį meistrą. Būtų kažkas ne taip. 100%. Kažkas tikrai būtų ne taip, kad oi, šita tai jau nebūna šventu. Tikrai ne. Bet jeigu šis žmogus 16 metų dirba ir šiai dienai jis turi tikrai daug klientų, tai negalima to žmogaus nurašyti ir negalima ar ne apie jį kažkaip tais kalbėti. Taip. Viskas tvarkoja. Galima kalbėti, kaip mes ir kalbėjom prie tam podcast'e, tarpusavėje, su draugiam, su savo artima aplinka, bet kai tu per savo mokymus ant. Jo, ant to, kad aš kodėl apie tai kalbu, nes aš irgi buvau asmeniškai paliesta tos kitos meistrės jaunos ir aš tiesiog, ir ne tai, kad iš nuogirdų, bet iš labai patikimo šaltinio, iš žmogaus, kuris dalyvavo tose mokymuose ir tikrai mano vardas irgi buvo linksniuojamas blogąja prasme. Ir viskas tvarkoj. Kiekvienas turi teisę į savo nuomonę ir nebūtinai gali būti gera, ar ne? Bet yra laikas ir vieta. Taip, bet kai tu savo auditorijai, žmonėm, kurie atėjo pas tave pirmą kartą ir jie atėjo iš tavęs išmokti kažko, ar ne, bet tu sau leidi kalbėti apie kitus meistrus ir pasakoti, kokie jie tavo nuomonė yra prasti, tai, tai yra nepagarba, tai yra neetiška ir man atrodo, kad tokiu būdu yra pasidaroma tiesiog antireklama, nes aš prieš metus laiko, lygiai, man atrodo, net prieš metus, kai sužinojau, kad apie mane yra kalbama. Mes abi kėlėm tada storijas, buvo ten sausis gruodis. Jo, tiesiog prieš metus. Taip. Tai aš irgi pasisakiau tą temą, neviešinau žmogaus, bet tiesiog tada kalbėjo apie mane, tada pradėjo kalbėti ir apie kitus ir taip suprantu, kad į tą katilą papuolė daug meistrų. Nes negavo atsako. Ir tokio. Jo. Tokio, kad kalbėjau aš, bet nieks neįvardinom kas. Taip. Dramblys kambarį, bet visi. Norisi išlikti taktiško, atrodo, kam čia veltis, bet tiesiog, kodėl mes šiandien apie tai šnekam ir kodėl aš irgi noriu apie tai pasisakyti, nes man atrodo, jeigu mes visi tylėsim, tai tiesiog, kažkas galvos, kad taip galima elgtis ir toliau eis. Ir stums ant kitų meistrų ir taip toliau. Tai tiesiog tuom noriu pasakyti, kad galbūt ta sveika konkurencija yra reikalinga, bet jeigu jūs stovit šnekat apie meistrus savo mokinėms žmonėms, kuriuos jūs pirmą kartą matot, tai tikrai ne apie sveiką konkurenciją ir ant to karjeros nepasistatysi. Arba kaip tu ir minėjai, greitai šausi. Kas yra pakankamai lengva, nes kaip ir anam podcast'e kalbėjom, tai aš jau irgi papuoliau į tą, pavadinkim, kur lengviau, bet kažkas pradėjo nuo Skelbiu.lt. Ta prasme, ir buvo daug sunkiau. Dabar iššauti tikrai ir dar jeigu turint gerus finansus, tai tikrai yra lengva. Bet Reda, sutik, tu esi tikrai kieta meistrė ir tu tikrai iššovi ir tu tikrai, tikrai, ta prasme, gali konkuruoti su meistrais, kurie dirba, kaip aš ten 12 metų ir taip toliau, bet tu niekada savo neleidi, aš niekada nemačiau, kad tu, ne dėl to, kad tu mano draugė, ar ne, mes tam gerai sutarėm, bet aš niekada nemačiau, kad tu sau leistum kalbėti viešai ir, ta prasme, ant kažko tai stumti.
Taip, tai yra viena pakomentuoti kažkokį tais blogą darbą savo kaip meistro akimis, kaip tau atrodo, kas yra negerai padaryti, bet yra visai kas kita komentuoti žmogaus asmenybę, koks yra žmogus ir taip toliau. Ir lysti asmeniškumus, kurie galbūt būtent tam žmogui tu nepatinki, tu gali būti geriausias meistras, bet man nepatinka, ten kažką padarė, kažką man, ar ten įsivaizduojamai padarė. Taip. Ir tada pradedi komentuoti net nebe apie darbą, o apie žmogų, o klientas ne visada tą supranta, kad čia yra apie žmogų ir tada suplaka į vieną krūvą ir toks gaunas, kad čia aš viena esu Mona Lisa kažkokia šventoji, o visos yra ir... Apie nieką, visi yra nulį. Tai ką aš norėjau, pabaigsiu mintį, vėl prisiminiau, kad tada prieš metus, kai dalinausi, tai man daug kas suprato, apie ką aš kalbu ir man parašė tikrai labai daug žinučių. Aš jų neviešinau, nes kažkas prašė neviešinti, matomai, ir ne tai, kad mokinės, bet klientės, kurios girdėjo lygiai tą patį. Tai aš tik noriu pasakyti, kad drąsu bus kalbėti tada, kada praeis bent 10 metų. Kol tai yra labai šviežia, labai nauja, aš manau, kad tai meistrai puikiai sekasi, jinai puikiai skinasi kelią ir jai tikrai nebūtina apkalbinėti kitų meistrų, kad eiti pirmin. Tai va čia gal jai toksai dar ir komplimentas, gal matyt, neturi tiek daug galbūt neturi tiek pasitikėjimo savim, jeigu nori užgožiant kitus iškelti save, bet aš tikiu, kad ir be to viskas klostytųsi gal netgi dar ir geriau. Dar ir geriau, aš manau, kad čia yra jaunatviškas labai maksimalizmas, nes, šios dvi meistrės yra labai, nenoriu nieko įžeis, bet, skirtingo amžiaus, skirtumas yra pakankamai didelis, kad tai jaustųsi, tai aš manau, kad čia jaunatviškas galbūt tas toks, tai mano palinkėjimas būtų, kad tikrai man neapsiverstų liežuvis pasakyti, kad jinai blogai dirba, pradėkime nuo to. Man neapsiverstų liežuvis tai pasakyti, kad taip, oi, tu blogai, ne, bet palinkėjimas, kad tuo darbu, o ne tuo tokiu kažkokiu ant kito vardo. Tai man asmeniškai tiesiog labai labai negražu ir nesvarbu, kuri ten yra geresnė, kuri yra blogesnė. Tiesiog tas toks. Tiesiog bet ir nereikia čia aiškintis, kuri yra geresnė, kuri blogesnė. Kiekviena iš mūsų eina tiesiog turi savo kelią ir viskas. Ir sakau, jeigu tu nori papletkinti, tu atsisės su savo draugiam, nežinau, ten, su savo vyru, tiesiog sėdėk ir šnekėk ten iki pamelinavimo, bet turi būti pagarba ir turi būti kažkoks taktas ar ne, nes aš asmeniškai, kaip žmogus, jeigu man meistras ar ne, kažką sakytų apie kitą meistrą, arba aš teičiau mokymus, kur man sakytų apie kitus meistrus kažką blogo, tai, aš tikriausiai, kaip ir sakau, tada kad klausimai kiltų tikrai, Tai va, tai žodžiu, įdomu, kaip čia viskas pasibaigs. Stebėsim, kas toliau bus, nes aš mačiau, viena iš jų žadėjo tęsinį. Tęsinį ir kažkokią tai atomazgą. Pamatysim. Tai gal kitą podcastą turėsim dar kažką pasakyti, bet žodžiu, šiaip linkim visom taikos, ramybės ir visom tikrai tų klientų užteks, nebūtina ant tų kitų vardų ten varyti. Tikrai taip. Tiesiog, tai ta tokia tema, sakau, neplanavom, bet šiek tiek paplėtkinom. Gerai, tai nuo kurios temos pradėsim? Nuo vartotojų teisių? Nuo vartotojų gal daugiausia turim ką. Nuo vartotojų teisių? Aš manau, kad nes čia aktualu visom bus. Taip. Nagai, plaukai, ragai, kas tik nori. Kodėl mes tą temą sugalvom kalbėti? Nes iš tikrųjų pas mus vyrauja, ar ne, kad klientas visada teisus. Ir dėl to mes turim vartotojų teisės, kurios iš esmės gina vartotojų teisės. Ir man saka, kyla klausimas. O yra mūsų, ta prasme, mūsų teisės, meistrų teisės. Nesusirgt negali. Nes jeigu tu atšauksi vizitą, tai jau tu gali blogą atsiliepimą gauti. Tai vat ir aš asmeniškai tiesiog susidūriau su vartotojų teisėm. Turėjau situaciją, per 12 metų aš jas turėjau 2, bet viena ten buvo dėl avanso. Tai tokia ten net taip. O kita buvo tokia jau rimta situacija ir... Ką aš iš tos situacijos supratau, kad greičiausiai, kaip man atrodo, ar ne, vartotojai, tie patys vartotojai teisės, jie turi
daug situacijų ir jau kaip ir žinių apie plaukų dažymus, ar ne, nes jeigu blogai nudažo, tai... Apie tas populiariausias procedūras. Jo, ir tu labai paprastai identifikuoti, ar ne, ten jeigu sudegina galvos odą, tai galima nueiti pas gydytoją ir tą suprasti, ar ne, ten nudeginti plaukai dar kažkas. Apie nagus, irgi tokie... Jeigu ten jie nugeltonuoja, nukrenta, tai gydytojas iš karto pasako, kad labai lengva rasti specialisto kažkokį išrašą gauti. Tiesiog gal taip įvardyti. Kad tau juodo ant balto, tu esi kaltas. Jo, faktas, kad yra kažkas padaryta negerai. Jo, kad sveikata kažkas yra negerai. Bet plaukų priauginimas, čia tokia tema, kurios greičiausiai vartotojai nelabai supranta. Jokių precedentų šiaip nėra tokių ryškių, kur... Jie, aišku, tų situacijų tikrai ir prieš keletą metų ir pas kitą meistrę mačiau tikrai nemažai būna, kad kreipiasi, bet ar vartotojai iš tikrųjų supranta, kas yra plaukai, kas yra plaukų priauginimas, nes aš atsimenu, kai pas mane įvyko situacija su vartotojų teisėm, aš ją papasakosiu, bet tiesiog faktas iš to, kad atėjo higiena ir, jie tikrino, ar ne, visus tos dalykus ir pamatė, plaukus ir pradėjo klausinėti, o tai iš kur čia šitie plaukai, ar čia natūralūs, ir jie net nesupranta, kad tai yra natūralūs plaukai, jie nesupranta, kad tai yra žmogaus plaukai. Jie klausia, ten dokumentai, tai įsigymo dokumentai jie yra, bet jokių sertifikatų jų nėra ir tada aš kreipiausi į vieną iš savo tiekėjų ir sakau, žiūrėkite, jūs, turite sertifikatus tie plaukam. Ir jie sako, ne, sertifikatų nėra, nes mano žiniomis visame pasaulyje buvo tik tais 2 vietos, kur, reiškia, gali išrašyti sertifikatus, gali patikrinti, padaryti ekspertizę plaukų, bet taip man išsireiškė tiekėjas, bet galbūt liko tik viena vieta, tai aš tikiu, kad galbūt viena buvo Ukrainoje ir dėl karo tiesiog jos nebėra. Negaliu būti tiksli, bet... Bet esmė, kad nėra daug taškų, kur nenueisi tiesiog pas gydytoją ir tau jisai neišrašys. Ir man tiekėjas sako, tai yra nelabai realu, kad, nesako, vien mes, turim ten, aš nežinau, kiek plaukų ten, nežinau, gal tonos neturi, bet ten tikrai labai daug kilogramų plaukų. Ir sako, jeigu vien tik mes važiuotume, išsiųstume savo plaukus ten ekspertizėm ir taip toliau, tai kiek laiko tai užtruktų. Ir aš tai kaina keistusi. Taip, ir kaina keistusi, žinoma, tai yra nemokamai, o tai tokių tiekėjų, tai jų labai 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 daug. Ta prasme, jų tiesiog labai daug. Bet ir plaukai, Renata, labai skirtingi. Vieni yra tai vienintelis sertifikatas, ką galim gauti, vaiko nuotrauką prieš, esu mačius yra tokių. Ir vaiko nuotrauka po su ta kasa nukirpta jau kare. Čia vienintelis. O kur nuo grindų rinkti, yra ir tokių kitų plaukų. Labai daug. Ir jie tikri. Ir negali sakyti, kad jie netikri, jie yra tikri. Jie tikri. Bet kaip tu gausi sertifikatą nuo tokių? Niekada negausi. Ir esmė tame, kad net jeigu, pavyzdžiui, daug tiekėjų supirkinėja plaukus, ar ne? Ir mes galim supirkinėti. Ir Lietuvoje yra kas supirkinėja. Tai jeigu, pavyzdžiui, aš turiu ilgus plaukus, atėjau pas tave jų parduoti, tai kokią aš tau galiu sertifikatą gimimo liudijimą, ne? Bet galų gale, jeigu ir paprašyčiau, ar gali duoti savo dokumentą, kad identifikuot, bet gal tas žmogus nenori. Tai mes, aš tau noriu parduoti, tu dabar čia prašai manęs dar asmens kodų paskolą pasimsi. Čia nelogiška, bet tai vėlgi jisai neįrodo nieko, kad tai yra natūralus plaukas. Ir plus, kaip tu rodysi, kad aš galiu pateikti pasą kažkokią, tarkim, principą. Bet kas žinos, kad čia tikrai yra tolis, būtent, kad čia yra būtent šitas žmogaus plaukai. Tai todėl čia šitam produktui, tai jie neauga ant medžių, kažkur plaukai ir nėra gaminami 3D printeriu, gal kažkur. Gal ir gaminami. Bet tai aišku, šitas dar leidžia daryti, maišyti su sintetika plaukus. Ta spraga, kad, spraga, aš nežinau, šią spragą galima vadinti, bet kad nėra sertifikatų. Tai gali kažkas ir maišo su sintetika. Tai irgi neįrodysi niekaip. Čia sintetika ar ne? Tai pats turi tikrinti. Ne. Bet mes kaip meistrai, mes negalim įrodyti, kad čia yra... kaip mes įrodyti? Mes negalim niekaip įrodyti. Ir tai tame ir esmė. Ir vartotojų teisės higiena, jie tokių dalykų nesupranta. Jie tiesiog ateina, pavyzdžiui, kai tu ten nagai, ne, plaukų lakas. Plaukų lako turi ten būti aprašymas lietuviškas ir taip toliau. Tada, pavyzdžiui, ten plaukų dažai irgi aprašymas ir taip toliau. Praimta kiek. Taip, visi tie dalykai. Bet su plaukais, tai yra natūrali žaliava. Tai čia yra pirmas dalykas, kurio jie nesupranta.
Tai nežinau, ką papasakoti, ne kokia. Jo, tu įvesk publiką į visą, nes aš kai žinau, tai žinai, aš man atrodo, kad aš taip linksiu galvą, o žmonės žiūri galvoja, apie ką aš čia. Ir tu įvesk. Jo, aš papasakosiu, kokia buvo situacija. Tai situacija buvo sekanti. Visų pirma, mane situacija nustebino, nes tai buvo klientė, kuri pas mane lankėsi 10 metų beveik. Tai buvo mano viena iš pirmųjų klienčių, pas kurią aš dar važiuodavau namo priauginėti plaukų savo karjeros pradžioj. Tai va ir taip gyvenime būna. Ir situacija buvo sekanti, mes priauginom klientį plaukus, labai ilgus, 70 cm, maišėm keletą spalvų, aš kaip dabar atsimenu, kad aš buvau studijoje, parodžiau jai tos plaukus prieš priauginimą, viskas patiko, plaukai buvo, sakykime, link šviesios pusės, tai nebuvo kažkokie rudi plaukai, bet šviesus, ar ne? Ir, ten klientė po, nežinau, praėjus galbūt savaitėj parašė, kad jai slenka iš kapsulių plaukai. Mes, aišku, visą laiką tokiais atvejais pasikeičiam klientą pas save ir tikrai viską patikrinam, sužiūrim ir neįmanoma sustabdyti tą plaukų slinkimą. Mes viską sutvarkėm, viską sutikrinom, viską padarėm. Nors atėjus klientiai, kai prašukavom plaukus, matėm, kad ant šepečio yra jos natūralių plaukų, nes labai lengva suprasti. Nes ilgis, ko gero, buvo gal panašus, ar ne? Ilgis ne, priauginti buvo ženkliai ilgesni, bet tiesiog matėsi ta balta galvutė. Svogūnėlis arba yra, arba nėra. Taip. Ir klientę paleidom, jinai ten, nežinau, po dienos parašė, kad vis dar slenka, kas irgi atrodė, neįtikėtina, ar ne, nes, ką tik sutvarkėm, bet dar po kelių dienų parašė, kad viskas yra gerai, viskas nurimo, viskas yra nuostabu ir esmė tame, kad jinai iškart pasakė, kad aš plaukų netiesinu, net nedžiovinu, nes jie atrodo ir taip labai gerai. Užbėgant įvykiams už akių, ar ne, kad reiškia, jos karštis neturėjo įtakos tam, kad slenka priauginti plaukai. Praėjo 2,5 mėnesio. Klientė atėjo į korekciją, pasidarė korekciją, susimokėjo pinigus ir tada po korekcijos sekančią dieną jinai man rašo: Renata, labas, aš nepatenkinta plaukais, aš atėjau korekciją, jie man buvo visi nutrupėję ir sako, man reikėjo labai daug nukirpti. Ką tu man siūlai iš toje situacijoje daryti, nes plaukai nekokybiški. Bet nukirpt, aš dabar truputį primiršus tą istoriją, kai kurias detalės nukirpt, reikėjo po korekcijos tavo meistrė nukirpo, ar jai reikėjo po to kažkaip nusikirpti? Ne, nukirpo jai studiją, kad jie labai nušiūrė buvo ir dabar sutrumpėjo, kad, kad nekokybiški nušiūro ir labai sutrumpėjo. Aš, aišku, atsisukau kameras, pasižiūrėjau kameras, aš užfiksavau, su kokiais jinai atėjo, su kokiais jinai išėjo. Tikrai, ten tikrai nebuvo jie labai sutrumpėję, nes reikia suprasti, kad buvo augimas, tai jie kabėjo žemiau. Kaip visada. Taip, 2-3 pirštai. Taip, ir plus, ir normalu, kad blondas, jisai vis tiek jį reikia pakirpti. Jisai dėvisi greičiau, taip. Ir, žodžiu, ir kad nekokybiški plaukai, ta frazė nekokybiški plaukai, tai maniau, aš nežinau, blogo jas greitai bus. Bet šiaip labai keista, kad 12 metų, supranti, Renata, gali būti nekokybiški plaukai, pasirodyti, 10, kad nekokybiški plaukai gali atrodyti klientai, kuri ką tik atėjo prisiauginti, pirmą sykį. Ir jai galbūt neišeina susitvarkyti, kažkaip jo taip pasirodo tiesiog, ar ne? Bet čia 10 metų. Matai, mes pakeitėm plaukų struktūrą, bet vėlgi, kai mes jai pradėjom priauginėti plaukus dar ten prieš 10 metų, tai aš tikrai nežinojau gerų plaukų tiekėjų ir tie plaukai, kuriuos aš priaugindavau, tikrai buvo prastesni. Ir tada viskas tiko ir patiko, bet aš tą darydavau dėl to, kad aš tiesiog nežinau kitų plaukų. Tai priauginimai kitaip atrodė. Ten mikrožiedelis aš priauginėjau. Ir esmė tame, kad jinai nešiojo po to visą laiką vienos kokybės plaukus ir mes pakeitėme kitos, nes 70 cm tos pačios kokybės nebuvo. Ir aš ją aiškinu, kad tiesiog tas naujas plaukas, jis iš tikrųjų skiriasi, nes jisai buvo lengvesnis, plonesnis, ilgesnis, tai yra visai kitas plaukas ir jis iš tikrųjų gali nešiotis absoliučiai kitaip, lygiai taip pat, vėl pasikartosiu, tavo plaukai ir mano plaukai. Man tik šampūnas, kondicionierius, tu išsiplausi, sakysi, man iš vis netinka plaukai kaip šiaudai, ar ne? Ne, tai faktas. Ir mūsų plaukai skiriasi, kaip ir pavyzdžiui, ar ne, piršto antspaudas, tiek žmonių pasaulyje ir visų skirtingas. Taip. Ir nerasi tokio paties. Ir aš labai trumpai noriu įsiterpti, kad reikia atsiminti, kad 70 cm plaukai, mes vieną kartą kalbėjom tą patį, jie ne nuo čia nukerpami.
nuo čia, tai reiškia, jie labai ilgi ir tie galai jau automatiškai bus turėję per savo gyvenimą pažeidą kažkokią, pažeidos, blondas. Tai jie reiškia, jie buvo dažyti, ne vaikiškai, kai čia buvo. Ne, dažyti. Tai dar dažyti, tai iš vis yra plauko, kad įsivaizduoti, viduriukas yra kaip šiaudelis. Jisai tuščias. Jisai tuščias ir dar vienas dalykas, kuo ilgesni plaukai, tuo senesni. Tai aš sakau, aš tą ir turėjau galvo, kad senesni, nes jie kerpami vis tiek nuo čia maždaug. Tikrai nieks nuo čia neskuta plikai. Ir 70 cemų, tai yra daug. Aš 65, kai turėdavau, tai būdavo beveik iki užpakalis, dar ilgesnė, nors aš aukšta. Tai, ta prasme, reikia suvokti, kad tas plaukų gyvenimo ilgis ir pažeidų per tą visą gyvenimą, nes, aš neįsivaizduoju, kiek reikia tokius plaukus užauginti laiko. Tikrai daugiau nei 5 metai galimai. Tai 100%. Nebent labai ten gerai augant, pavyzdžiui, mano asistentės, tai labai geri plaukai. Bet, principė, kad jie yra jau gyvenimo matę, ilgi ir dar blonduoti. Tai aš tik tiek norėjau įsiterpti, nepykit. Reda dabar pergyvenu. Aš pergyvenu, kad jau per daug nekalbėčiau. Nepykit. Nereda kalbėk. Tai va, tai tu tęsk toliau. Tai va, tai žodžiu, reiškia, neapkokybiški plaukai ir čia ką mes tam darysim, aš pradėjau aiškinti, kad tiesiog čia yra kitokie plaukai ir man iš karto pasidarė keista, jeigu, pavyzdžiui, man yra kažkas negerai, tai aš čia ir dabar noriu, bet aš tikrai neįsiu į korekciją, nemokėsiu pinigų ir tada prašysiu, kad man dabar grąžink ten pinigus. Ir aš aišku, kadangi 10 metų klientė, tu ne kaip su klientė bendrauji, kaip bendrauji kaip su draugė, čia lygiai taip pat, jeigu tu man parašytum. 3 metų jau, žinai, bendrauji kaip su draugė. Nes tu taip, čia tiesiog tiek daug metų ir aš kažkaip net negalvojau, kad tai gali išsirutuliuoti kažką rimto ir aš tiesiog, jinai pradėjant manęs važiuoti, aš ant jos, toksai gavosi kivirčas, tada jinai man pagrisino, tai gerai, aš kreipsiuosi ten į institucijas. Aš nurimau, nes aš irgi toks užsidegantis žmogus, aš nurimau, po valandos laiko aš jį parašiau, kad žiūrėk, gerai, viskas tvarkoja, sakau, ateik, aš nuimsiu tuos plaukus, aš juos išsiųsiu tiekėjams ir sakau, jeigu jie matys, kad tikrai yra su tais plaukais kažkas negerai, aš tau grąžinsiu pinigus. Tikrai nesakiau. Tu buvai pasiruošus tą ekspertizai. Taip, ekspertizai buvau pasiruošus ir šiaip galvoju, gerai, aš pamatysiu tos plaukus, pažiūrėsim, aš tikrai buvau pasiruošus grąžinti už plaukus tuos pinigus, kaip pasakyti, jeigu ten tikrai kažkas negerai. Nors suvokdama, kad per 2,5 mėnesio galėjo, ta prasme, daug dalykų tai įtakoti, nes tai yra plaukai, tai yra natūralūs plaukai, ar ne? Ir ką? Ir tada jinai sako, ne, man netinka, tu nusprendėjai, tu man pasisakė, aš kreipsiuosi į žodžių instancijas ir jinai kreipiasi. Bet kreipiasi, čia buvo gruodis, o kreipiasi, man atrodo, vasario mėnesį. Tu praėjo dar vos ne. Dar praėjo jo kažkiek laiko. Ir aišku, ten ir toks gavosi tiesiog, gavosi nesusipratimas, nes kažkokiu tais būdu, aš nežinau kodėl, bet aš negavau iš vartotojų laiško apie tai, kad jinai kreipėsi, tiesiog pas mane buvo atėjęs higiena, aš jau numaniau, kad galbūt jinai kreipėsi, bet vis tiek, vartotojai nieko neatsiuntė, aš nežinau, ašgi neskambinsiu, neklausiu, čia kažkas paskundė mane, ar ne? Ir tada aš gavau tiesiog jau nuosprendį. Aišku, aš labai, aš pradėjau skambinti vartotojams, kodėl aš gavau nuosprendį, neturėdama teisės pasiaiškinti, kas buvo, ar ne. Jie sako, tai mes jums siuntėm laiškus, aš žinokit, ten sėdėjau, verkiau, nes aš negalėjau tų laiškų rasti, aš jau vyrus, kol parašau, pažiūrėk tą elektroninį paštą, gal aš kažką praleidau. Tu būtum reagavusi, būtum gavus. Žinoma, nes aš norėjau apsiginti, ar ne, ir nes pasakysiu, link ko aš vedu, kad esmė tame, kad man teko grąžinti ne tik už plaukus, bet tą priauginimą, kai klientė darėsi, tai buvo plaukų nuėmimas, plaukų priauginimas, plaukų dažymas visos, srogavimas, jinai pirko priemonių ten už virš 100 eurų ir man reikėjo grąžinti viską. Tiesiog aš juokiausi, gerai, kad už kurą nepaprašiau. Ir taip aš buvau nuvažiavus pas advokatą, mes turim savo advokatą šeimos ir konsultavausi ir jis sako, taip mes galim, apskūsti, aišku, ten vien ieškinys, man atrodo, kainuoja 2000, tarp kitko, jeigu kažkas norėsi, tai žinokit, brangi pramoga. Čia nuo advokato priklauso, bet ne, ieškinys į teismą. Brangus reikalas apskritai. Ja, bet tu teisme dirba. Brangu, apskritai ten visa procedūra brangi.
Tiek laiko prasme, tiek nes advokato valandinis, pavyzdžiui, jeigu tavo advokato valandinis yra 200, tai taip, tai 2000, tai laisvai čia gali gautis, tipo, žinai, suruošti. Ir dar kažkiek, ir teismo išlaidos. Nes po to būna dublis, tada triblis ir ten yra krūva reikalų, tai yra brangi paslauga, šiaip. Tai va, ir sako, galim kreiptis, bet sako, taip, sako, mes įrodysim, kad plaukai kainavo tik tiek, bet sako, kiek tu patirsi išlaidų. Tai bus daugiau išlaidų. Jinai dar gražins po to jas. Nes, po tokiais atvejais priteisė teismas neteisiai pusiai apmokėtas advokato išlaidas. Bet jeigu jinai neturi ta prasme, jo. Jo, ir tiesiog esmė tame, kad vartotojai, kadangi aš, aišku, neturėjau galimybės pasisakyti, bet prieš jinai kreipdamas, jinai man rašė, tokius oficialius laiškus ir aš, kaip ir tose laiškose viską aiškinau, ar ne, jau numanydama, kad greičiausiai šitie laiškai nukeliaus vartotojams, ar ne, ir kad, jie jau būtų susipažinę su situacija. Bet jie tiesiog su vartotojais yra taip, kad jeigu klientas panorėjęs nutraukti su tavim paslaugų sutartį, čia taip, paslaugų sutartys, tai nerašytinė, tai tu turi, jisai yra teisus ir tu turi grąžinti pinigus. Ir tai yra antiek neteisybė, nes visų pirma, plaukai, ar ne, plaukai tai yra natūralus, aišku, ir su nagais su visko galima tą patį padaryti, bet priauginami plaukai, tu su jais gali, tu tą pačią dieną prisiauginęs galėjo sugadinti. Tai tą pačią dieną, tikrai tą pačią dieną. Aš žinau, ar tu buvai susidūrus pas mane kažkada, yra buvę kažkokiais plaukais aš dirbau, šviesus plaukai ir aš turėjau tokį tiesintuvą, kuris tikrai degino plaukus. Aš tik dabar tą suprantu. Ne, tai čia, sakau, čia apie senus laikus mes kalbame. Taip, ir kai pariesdavai galiukus, plaukai šviesus, o galiukai geltoni. Taip, nes būdavo. Tu aišku, kad būdavo. Nes visas to, nes yra labai daug YouTube video, kur blonda su tiesintuvu, tuo tokio jau, pravarai, tai pakeičia 3 tonais į kitą spalvą. Tai va, tai ką aš ir... Bet čia jeigu su apsauga dar. Su apsauga. Tai palaukit, kiek yra klientų, kurie nenaudoja apsaugų. Taip. Nes jeigu spėsime laiką, tai aš turiu labai fainą istoriją apie tai, kad jokių be apsaugų tai iš vis tu gali tiesiog, realiai gali meistras per nežinojimą sugadinti, jeigu taip labai pasistengtų, bet šiais laikais tai niekas nebedaro, tik apsaugos visos naudojami panašiai, taip. Bet senais tai, mes turime minti, kad plaukai yra labai jautrus. Labai jautrus. Čia apie tai kalba. Tai jeigu mes tiesiog priliesim tiesintuvą ir jį laikysim užspaudę, tai tikrai tie nukris ir... Bet žinai, dabar aš pasakiau, kad meistras gali sugadinti ir dabar tokia mintis šovė, bet jeigu, tarkim, hipotetinis, tavo meistras sugadino jai, tarkim, parėtė galiukus, bet tai jinai dar 2,5 mėnesio išvaikščiojo, tada atėjo, tada kaip ir viskas gerai ir po to viskas... Pasidarė korekciją dar. Tai aš apie tai, man kad čia buvo jau po pirmo sykio ir dar po 2,5 mėnesio viskas. Tai čia reiškia, šitas jau atmetam šitą. Tai čia iš vis tokia neaiški situacija, nes, sakau, kai yra blogai, tai man atrodo yra blogai ir tu nori čia ir dabar tą spręsti. Bet žinai, dar už tos plaukus, okei, atiduodam tos pinigus, gerai, vartotojų teisės taip nusprendė, viskas čia yra gerai. Bet vėlgi, Reda... Bet priemonės, va čia kas per yra nesąmonė. Taip, bet Reda, gerai, bet už plaukus, ar ne? Bet ar nelogiška, kad jeigu tau grąžina už plaukus, nes mes tada aš išsiunčiau, advokatas parengė tokį raštą, išsiuntėm tai klientai, kad grąžinkite tada plaukus. Aš norėjau klausti, nes po to aš kažkaip mes nebenarplėm tos temos, tai negrąžino plaukus. Negrąžino. Bet šiaip pagal viską, tai vartotojai. Garantuotai dar vaikščios tais pačiais plaukais. Tai taip, aš jas biškai sekiau ten tais žuvos tais plaukais. Bet esmė tame, kad bet kodėl vartotojai, vėlgi, man čia pretenzija į vartotojus. Supratau, net jau apie klientį jau viskas tvarkoja, gal tikrai buvo blogai, aš negaliu sakyti, aš tokia visą laiką norisi man visus pateisinti, ar ne? Bet ta prasme, tai jeigu jūs man sakot gražinti, tai kodėl jūs nesakot tai kitai pusė, gražinti plaukus, gražinti priemonės, aišku, ten per tiek mėnesių garantuotai, kad jos greičiausiai išnaudotos, bet, vis tiek, kodėl, jeigu reiškia, tu nešioji batus, tu nori gražinti batus, tai tu ir batus pasilieki ir pinigus pasiemi, taip nebūna. Nes plus dar nes jeigu, tarkim, batai, man nepatinka, tai aš kaip tik noriu
naujų, bet tuos tai pasibėt, ir aš jų nenešiu. Tai man nereikalingi, ne. Taip, tai būtent, kad tu nori... Taip. Ir tu netgi nori kaip faktą atnešti. Tai man čia kaip su kilimu buvo studijoje, man 2 kartus brakuota ir po to sako, jūs ką, ne, tiesiog aš noriu to kilimo, bet būkit geri, man jį gerą, duokit, tuos tai pasimkit tavo. Bet tai čia... Bet nepasilikau aš juo, o galėjau. O galėjai, ta prasme, jeigu žmogus gali pasilikti plaukus. Jo, čia keista. Čia keista. Tai aš dėl to ir norėjau tą temą pakalbėti, kad realiai mes esam tokie neapsaugoti. Viskas tvarkoja, klientas, dabar gal klientai mūsų žiūri ir galvoja, tai o kaip mums apsisaugoti. Tai dar aš tai esu ne meistrė, tai klientai parašęs, nes, apie priežiūrą, ar ne, kad priežiūrą aš visą laiką keliu istorijus, kad yra išsaugoti Instagram'e highlightai, visokie video, tikrai esu daug prikėlus ir sako, aš neprivalau tavo istorijų žiūrėti. Ir jinai principė teisi. Ir aš nuėjau pas advokatą ir jis sako taip, tai dabar, jeigu mus žiūri meistrai, ar ne, tai kaip absurdiškai tai neskambėtų, bet netgi jeigu jūs darote nagus ar kažką netgi tokio, tiesiog gal nagai pigi paslauga, palyginus, mažiau kreipiasi, bet jeigu nėra niekur parašo, kaip reikia prižiūrėti ten nagus, plaukus ir taip toliau, jeigu žmogus nepasirašė, tai viskas reiškia, visada jisai bus teisus. Taip. Absurdiška. Absurdiška visiškai. Nes, pavyzdžiui, kita vertus, tai čia yra brangi paslauga ir bent jau pas mane, gal man taip sutapo, kad mano 99,9 klienčių domisi prieš, ar jos galės pasirūpinti tinkamai ir investuoti tinkamai, kad tie plaukai jas tenkintų. Ir tos, kurios galbūt kur paskaičiuoja, kad ne, tai jos ir net nesidaro. O jeigu pasidaro ir po to sugadina, tai šiaip gera terpė kreiptis į vartotojus. Bet matai, jinai, pavyzdžiui, irgi teigia, kad jinai tikrai jais rūpinasi, kad jinai nieko nedarė. Bet čia gal toj situacijai, kad kaip pasakyt, kad žmogus gali piknaudžiauti tuo. Nes jisai mes negalim įrodyti, jisai tikrai gali pasakyti, aš viską teisingai darau, aš ir priemonės nusipirkau, bet nusipirkti tai nereiškia, kad tu jas naudoji, ar ne? Aš kelių istoriją kažkaip apie šukas, jeigu turit geras šukas, bet šukuojate tik čia, tai negerai vis tiek. Bet kliento argumentas, ašgi nusipirkau, bet yra faktas. Bet man keista vis tiek, jeigu kas dirbat vartotojų teisėse arba tą kažkaip giliau kapsut, kodėl nereikėjo grąžinti plaukų? Atiduokit plaukus šitus. Atiduokit mums šitus plaukus. Nes iš tikrųjų absurdas, tada aš varau Ikea tų 2 kilimų pasimt. Aš manau, kad taip. Man čia tikrai, kai aš anakart kažkaip sakau, mes nebekalbėjom tą temą. Bet tikrai. Bet ir priemonės, ir šampūnai, ir ta prasme... Ir viskas, ir dažymas, aišku, dažymą nesusigražinsi, bet... Bet tu už dažymą gražinai. Aš už viską gražinau. Bet kodėl? Aš gražinu už viską, man priteisė gražinti viską, nors buvo išrašyta, kas kiek kainavo. Labai įdomi situacija. Jeigu žinote, tai pakomentuokit, kodėl taip. Man labai įdomu. Tai ir dėl to yra labai pavojinga, nes... Reziumuosim, ne, gal temą apie šitą, ar ne, kad kodėl visą tai pasakojam, tam, kad jūs suprastumėt, kad vis dėlto, pavyzdžiui, mes dabar turim, šiokias tokias sutartis su klientu, kurias jis pasirašo vien tik savo apsisaugomą. Mes vis tiek bet kokiu atveju tikrai visada spręsim iškilusią situaciją, bet tiesiog, kad jeigu tarptų klientų atsirastų tas, kuris norėtų iš to pasipelnyti, supiknaudžiauti, tai kad jis to padaryti negalėtų. Ir labai liūdna, kad žmonės nesupranta, kad tai yra natūralus plaukas ir jį galima, ir tai nereiškia, kad prisiauginai sumokėjai, tai dabar viskas, nieko daryti nereikia. Jisai lygiai taip pat lūžinėja, skilinėja, blunka, nusinešioja ir taip toliau. Ir dar labiau negu mūsų plaukas. Kodėl? Nes jis neturi maitinimo. Jisai yra natūralus, bet jis neturi iš kraujotakos maitinimo ir tą plauką labai lengva sugadinti ir nesvarbu, tu gali ir 3 000 už jį sumokėti. Nesvarbu. Taip yra ir tokių plaukų. Taip yra ir tokių plaukų. Taip yra ir tokių plaukų. Ir todėl, jeigu jūs prisiauginat plaukus, tai turite, kaip Reda labai gerai pasakė, kad jos visos klientės prisiema atsakomybę, kad tikrai reikės jūs prižiūrėti, kad reikės investuoti į priemonės, o jeigu jūs keičiate plaukus nešiojat vienus, po to kitus, tai priemonės irgi labai tikėtina, kad reikės pakeisti ir atrasti vėl kažką naujo, kas tiks būtent beveik visada. Beveik. Ypač jeigu perinama nuo standartinių prie slaviškų ir atvirkščiai. Nes man nekartą yra tai buvę. Bet pas mane labai, žinai, ką aš norėjau dar pasakyti, kad labai priklauso nuo kliento, kuris
nuo kliento, kaip pasakyti, charakterio, būdo, kaip jis žiūri tą situaciją. Nes, šią savaitę buvo abiem, ir tau, ir man situacija su klientėm, kurios buvo nepatenkintos, jom kažkas kažkaip. Ir mes puikiausiai su jom abiem susitvarkėm, tiek tu, tiek aš. Taip. Pasiūlėm opciją, atvyko, pažiūrėjom, sutvarkėm, patvarkėm, klientės patenkintos, laimingos, viskas liuks. Nors abi galėjo kreiptis į vartotojus. Mano vakarykštė klientė, aš vakar tvarkiau, tai jinai juokėsi, sako, tai aš galėjau dabar kelt story tu tokią šiokią nokę ir va taip. Tai aišku, kad galėjo. Ir taip, ir aš būčiau turėjus, realiai, jeigu precedentas dar nesuformuotas toks, kad nors jeigu tavo atveju, tai jau kaip ir suformuotas, jeigu pažiūrės pagal tavo praktiką, tai būčiau gražinus viską ir... Dabar bet dabar, tai priklauso nuo kliento, kaip jisai, kokį tu toną užduosi meistrui, kaip klientas, arba atvirkščiai, netgi ar meistras kokį toną užduos tau, tokiu tonu viskas ir pasibaigs. Ir aš manau, kad vis dėlto, čia yra mano nuomonė, kad klientas, kuris iš tikrųjų yra susirūpinęs ta problema, jisai nori jai rasti sprendimo būdą. Ir taikų. Ir tikrai kiekvienas protingas žmogus supranta, kad jeigu tu ateisi su pozityviu nusiteikimu, tai ir spręs viskas pozityviai. Žinoma, jeigu adekvatus meistras. Ne, tai čia labai priklauso nuo abiejų pusių adekvatumo pavadinimo. Bet jeigu iš karto grasino vartotojų teisėm ir taip toliau, tai faktas, kad tada, nei tu spręsti pats norėsi, nes, tai tada galvoju, tai gerai, ir kreipkis. Bet aišku, tada, vėlgi nesąžininga, nes vartotojai dėja, bet mūsų meistrų, nepalaiko. Tai žinai, dar taip, aš gal čia nelabai gražiai pasakysiu, bet ten dirba gal vyresnės moteris. Nebūtinai. Nes aš nesu susidūrus, tai įdomu, nes, žinai, kai vyresnė, tai gal, tiesiog, to supratimo nėra. Aš sakau, čia labai nenoriu nieko žais, bet, ta prasme, tiesiog nesusidūrus, niekada neturėjus pati ir galbūt, taip lengva, žinai, kai teisme yra teismo vidinę intuiciją, žinai, priemant sprendimus, čia pats paskutinis yra etapas priemant kažkokį sprendimą, taip ir čia, aš savo vidinę, žinai, kažkokią, ir gerai bus, tai gal toks, net nežinau, šiaip tas gal lemia. Jos ten tikrai ne vyresnio amžiaus, nes aš skambinau šiaip kažkada pasikonsultuoti dėl vienos situacijos ir ten tikrai ir jaunų balsų labai daug ir aš ten buvau, vartotojus nebuvau nuvažiavus. Žodžiu, ten tikrai yra jaunų, bet, pavyzdžiui, aš irgi skambinau su viena situacija, pasiklausti, tai jos, tai aš sujungsiu su kita, ta kita, tai aš čia nekompetitinga sujungsiu su kita ir ta žodžiu, aš su 3 visom kalbėjom. Ir jos, nežino, kaip tokioje situacijoje tai būtų pasielgiama. Tai aš tikiuosi, kad šitas mūsų pokalbis neišprovokuos dabar negalos klės, eisiu, kreipsiuosi ir gausiu. Vis dėlto, visų prisiminkim, yra karma, yra bumerangas. Ne, tai aš nemanau, kad, gal ir atsiras. Ne, tai aš juokauju. Aš tikrai, kad ne. Jo, tiesiog kažkaip tais norisi agituoti už tai, kad vis dėlto ir meistrai būtų adekvatus, norėtų spręsti kliento problemas. Bet ir apsisaugotų. Ir apsisaugotų, bet ir klientai ateitų nusiteikę pozityviai spręsti ir jeigu tau jau po, nežinau, tu 3 kartus kreipeis ir tau neišsprendė, tave ten jau pasiuntė. Tai tokia atveju, taip. Tai jau ten jeigu... Ypač jeigu pasiuntė. Taip. Tai čia, žinai. O jeigu jau prašot grąžinti pinigus, tai tada grąžinkit viską. Ne, tai taip, aš sakau, aš taip skambėt šiandien iki, aš tą kilimą prašyt atgal. Man kažkoks dabar širdies toks skausmas dėl to kilimo. Papasakosiu, kaip tu sekėsi. Jo, nes per kitą podcastą aš jums išsitiesim, čia naują kilimą pasidėsiu. Šiaip keista, man tas negrąžinimas yra labai, labai, labai keista. Tai jeigu kas tikrai žiūrit ir nusimanot, pakomentuokit, kodėl taip yra. Gal mes kažko nežinom. Gal tikrai yra kažkoks reglamentas, kur, ką aš žinau. Nes, pavyzdžiui, jeigu dėl nagų kreipiasi, tai ką tu nenusilupsi, tu nagų netiduosi šitai. Jo. Arba, pavyzdžiui, jeigu tau čia buvo labai istorija, čia ne visai gal į temą kaip ir ne, kur nudegino epiliaciją kojas. Ir ten tikrai labai, labai negražiai. Tai ką jinai grąžins, ta moteris, nieko, negrąžins. Tai jinai vartotojus kreipėsi ir jai priteisė, žinai. Taip. Nes, bet, jinai neturi ką grąžinti už
prastą paslaugą, bet mūsų klientės tai turi mums ką gražinti, jeigu jų netenkina plaukai. Nu, tai va, tavo labai įdomu. Tai va, jeigu kas ką, tai žinot. Tai... Pakomentuokit. Jo, nes mums tikrai įdomu, gal kitą kartą aptarsim, tiesiog, gal mes čia nusišnekam. Nu, tipo, galbūt mes, šnekam iš savo patirties. Jo, bet kalbam, su kuo mes esame susidūrusi. Gal buvo susidūrusios ir gal buvo kitoksai sprendimas. Gal išsprendė kitaip, gal jums atnešė tos plaukus, gal čia tai atnešė. Aišku, man ten jų nelabai reikėjo, bet tiesiog pats principas. Bet žinai, dar ta situacija, kad tu to laiško, ten jis kažkur nuplaukė, gal tu būtum, jeigu kreipusi, atsaką davus, tai gal būtų kažkaip kitaip įsisprendė. Galbūt. Žinai, gal pagalvoju, kad tu ignoruoji, tai ignoruoji, tai žinai, kaip šauksi, tai atsilieps. Galvoju, jeigu tu čia, tau dzin, tai ir mums dzin tada, tai va, viską jai gražinam klientui. Bet vėlgi, jie matė visus mano atsakus jai užduotus klausimus. Tai, žodžiu, tai tokia... tai rezime. Turim turėti sutartėlės. Būtinai turim turėti sutartis, kažką klientas turi pasirašyti ir čia ir dėl kliento saugumo, ir dėl meistro saugumo, ir dar kartą pasikartosiu, tai ne tam, kad klientui pasirašė ir čia viskas, aš jau dabar darau, ką noriu, ne. Protingas meistras visada tikrai imsis, spręs, darys ir nepaliks niekada savo kliento, likimo valiai, dėl to, kad mūsų reputacija tai yra mūsų klientai, mūsų vizitinė kortelė tai yra mūsų klientai, tai reikia būti kvailiu, kad stengtis daryti kažką blogai ar ne, kad tas žmogus turėtų kažkokį tais balsą pasakyti prieš tave ir tada pas tave tiesiog nieks neis ir negrįž. Tai būkim visos protingos, saugios ir adekvačios. Taip. Ir klientės, ir meistrės. Taip. Tai va, o antra mūsų tema apie sumažėjusi klientų srautą grožio srityje. Ne tik plaukai, nagai, nes tikrai aš esu girdėjus, kad tikrai sumažėjo. Jo, aš irgi pas mus irgi gal negaliu sakyti, kad labai sumažėjo, bet tikrai yra pokytis. Yra pokytis. Tarkim, jeigu anksčiau klientai galėdavo registruotis labai į priekį, tai dabar jie rašosi kitai savaitai. Ta prasme, tas yra. Yra momentas, taip. Ir kiek kalbus ten su nagų savo meistrė, ar ne, ten, tas, kas sukasi grožio srity, kas dirba, bet ir šiandien, ar ne, vizažistė pasakė, kad tikrai yra sumažėjimas studijoje klientų. Ir aš irgi diskutavau su savo nagų meistrė, mano draugė, kodėl. Ir jis sako, žmonės taupo. Kaip variantas, bet aš turiu kitą nuomonę. Ir Reda irgi mes esam vienos nuomonės. Yra iškreipta rinka. O kodėl iškreipta? O todėl iškreipta, kad nieks nebenori dirbti, visos nori mokyti. Jo, visos nori mokyti. Nebėrkam dirbti. Tiesiog nebėrkam dirbti. Ir kai tu primokai už pigiai kažkodėl, nežinau kodėl, tiesiog daug mokinių, jos pradeda dirbti pigiau galimai, nes savim dar nepasitikė, nors dirba gerai, tai visi klientai eina kažkaip ten ir klientas lieka pasimetęs, jis nebesupranta. Pas ką eit, nes visos tik moko, taip, o dirba neaišku kas. Ir kažkokia tokia maka, čia ne tik su plaukais, mes ne apie plaukus, apie bendrai viską. Bet o kodėl pradeda mokyti, nes trūksta klientų? Tai toks yra kažkokia nesąmonė. Klientų trūksta, bet jų ir kaip ir per daug, o meistrų atrodo daug, bet kartu ir mažai. Tai aš žinau, kas čia per nesąmonę. Mano akimis tai, kad meistrų yra labai daug. Ir čia ne dėl to, kad čia dabar, čia nesimokykit, čia rinka perpildyta, čia truputėlį ne apie tai. Aš esu už mokymus, aš esu už tai, kad mums reikia į pasaulį leisti gerus specialistus. Nes jų trūksta. Nes jų trūksta visada taip, nes vis tiek ta didžioji dalis tai yra tokių, kurie, tai pusę kojos tą daro, ar ne? Bet aš visada pikau, kodėl mokymus daro už pigiai. Bet tada aš pradėjau galvoti, ar ne, jeigu žmogus, meistras, neturi klientų daug, jam ir tas, nežinau, ten, žiūrint kokias rytis, labai skirtingos kainos. Kad ir 100 eurų, kad ir 100 eurų, ne, 3 klientai, 3 mokiniai, 300, pavyzdžiui, eurų, jam jau yra daug, aš dabar uždirbau, tiesiog dėl to, kad pravedžiau vieną dieną mokymus, aš netgi gal tik iš klientų nebūčiau uždirbęs, kaip pavyzdys, ar ne? Jeigu turi mažai klientų, kaip pavyzdys. Ir tada gaunasi, kad paleidžia tuos meistrus, nes aš esu tikra, tiesiog per tiek metų, kiek aš dirbu savo srityje ir kiek aš esu sukaupusi žinių, kiek aš investuoju į savo žinias,
lygiai taip pat kaip ir tu, tikrai nuolatos, jeigu ten nesiskelbiu, tai nereiškia, kad nesimoku. Tai va, aš tarp visai nesenai kėliau, kad žiūriu, žinau, kad mokau. Tai aš kai ir pat, kas sakiau, aš ten online, bet ir tu ten online. Ir va, jo, jeigu nesirodai, tai atrodo, kad tu ten nieko nedarai. Bet realybė yra kitokia, taip, ir pastoji vis tiek investuoji ir investuoji į save, į savo vardą, į savo įgūdžius, ar ne, atidirbinėjai technikas ir taip toliau, ir taip toliau. Tai tu, pavyzdžiui, man niekada nekilo, kažkada tie mokymai kainavo pigiau, bet vis tiek jie nebuvo labai pigus. Ne, bet tai keičiasi ir gyvenimo, viskas, ta prasme, apskritai viskas. Kad seniau kainavo tavo mokymai, tarkim, 4,5 šimtų, tarkim, kaip pavyzdys, 3,5, 4, koks skirtumas. Bet, tai kiek metų praėjo, tai negali visą laiką kainuoti. Tiek pat. Tai tada tu įsivertini, kiek tu atiduosi energijos, tada, kad tau reikia, nežinau, tą dieną nedirbti, tavo ten komanda negali dirbti, nes tau reikia užimti patalpas ir taip toliau. Ir tada, kaip pasakyti, čia yra, man, pavyzdžiui, yra ne apie pinigus. Man yra apie tai, kad man norisi išmokyti žmonės, kad jie iš tikrųjų tą dirbtų. Nes jeigu tu susimoki brangiai, tada tau didesnė atsakomybė, kad tu, pabandysi bent jau tą padaryti ir stengsies daryti gerai. O jeigu tu eini ant pigios kainos, tai, tau, išmoksiu, čia kažkaip darysiu, nedarysiu. Ir kitas dalykas, kad kai yra didesnė kaina, tada, irgi ne kiekvienas eina. O jeigu tu darai ten, nežinau, kiekvieną savaitę, ten po daug mokinių už pigiai, tai kiek mes tada paleidžiame į pasaulį tų mokinių, bet kokioje srityje. Ir tie mokiniai, jie tada įkelia ten kažkur tais, kad darau už pigiau, tada klientai tenais pasirenka ir dėl to ir yra galbūt klientų sumažėjimas. Nes visi nori mokyti. Taip, ir jos tos... Bet dabar toksai biškai čiut nukrypimas. O kiek tu, pavyzdžiui, esi neperžiūrėjus, nebūtų ne apie plaukus, apie beleką, kursų, kuriuos nusipirkai už dviženklę, tarkim, sumą, už mažą? Nei vienų. Leva, aš vienu, žinok, turiu nuo pernai spalio. Vat kai Belosa man suteikė galimybės jų plaukus turėti, tada turėjau kol kas vienintelę, dabar nežinau kaip yra, nenoriu čia persigirti jau, bet tada tai man jie suteikė pernai spalį ir tada aš nusipirkau vienus mokymus. Tai ne visai apie plaukus, ten apie verslą gal labiau, bet jie buvo itin pigus. 30 eurų gal, 25, žodžiu, nedaug. Ir aš pažiūrėjau 5 minutės, gal nes kažkas ten atsitiko, ne jau pas vaiką, ir viskas, ir jie kaba, ir kažkaip dabar, ar jie dar, ir aš tokių turiu labai, labai daug. Tai aš tokius, tai perku visą. Aš reklamų auka, aš sėdžiu, ten marketingo kursai, kaip pardavinėti, perku. Kažkokie tai kursai ir niekada aš jų nežiūriu. Tai va su plaukais yra lygiai tas pats, tu pasimokai ten už 200, už 3, už 4, you name it, nesvarbu. Ir pažiūrėjau, ten kažką pasukeliojau ir bus matyčia, kai bus. Tai po to prastas meistras išeina. Bet kai tu moki 9,50, 1000 eurų ar ten 8, kažkokią tokią jau solidesnę sumą, tai tu, bent jau aš kaip darau, nes aš kaip paskutinius mokymus, nežinau, ten 7,50 gal gavos. Tokia jau ženkli suma. Ir žiūrėjau, aš ten nagrinėjau, rašiausi, konspektavau, nes man gaila pinigų. Plius yra ribotas online peržiūrėjimas, bet jis vis tiek ilgesnis, o kai tu ateini gyvai. Tai tu turi tas ten 5 akademinės valandas, ar tarkim, kaip pavyzdys, ir tu turi iškart vis, nes tu nebeteisi pasižiūrėti antrą kartą šito įrašo viso mokymo. Taip, tai yra atsakinga ir dėl to norisi, kad į tai žiūrėtų rimtai. Taip, o daug kas žiūri nerimtai, už tos pigius. Taip, todėl čia, vėlgi toks pagalvojimas apie tai, kad nieko blogo mokyti. Ta prasme, aš esu, kad viskas čia nemokykit. Jeigu jūs jaučiat savo potencialą, kad jums galbūt tai priimtina, kad jūs norėtumėte tą daryti, kad jūs galite taip save realizuoti, kad jūs tikrai gebate žmogų, tikrai išmokinti, jam pasakyti tai žodžiais, kad jisai suprastų. Nes aš, pavyzdžiui, turėjau patirties mokymus. Aš kažkada tokia, ne mokytoja buvau, bet dirbau su viena įmonė ir aš savaitę laiko gyvenau Utenoje ir vedžiau tokias pamokas mokiniams, tokias psichologijos.
Ir, žodžiu, apie tai aš sužinosiu. Taip, tai ir man tada buvo 20 keli metai, o man davė klasę, kur ten, aš žinau, jiems ten 17, 8, prasme, aš jaučiausi, kad jie mano vienmečiai. Ir tikrai, ir tada aš pirmą kartą, gal ne pirmą kartą, mokykloje ten mesgi mokytojai. Jo, bet pirmą kartą prieš kažką svetimą tokią. Taip, ir tada man labai, jie nenorėjo manęs paleisti, jie ten laimingi buvo, žodžiu. Nes mokyti tu turi mokėti. Taip, tai va aš galbūt tada atradau tą savo talentą, nes tiesiog, man taip, jį dirbau, sako, važiuosi, darysiu, gerai, važiuosiu, darysiu. Ir nežinojau, kaip man pasiseks. Todėl aš žinojau, kad, tai yra mano, kad tai yra apie mane. Tai jeigu jūs irgi tą jaučiat, kad tai yra apie jūs, kad jūs tikrai esate sukaupę didelį žinių bagažą, bet vėlgi, žmogus, kuris tikrai turi didelį žinių bagažą, jis jo nedalins pigiai, nedalins. Ir tai yra priežastis, kodėl aš vis dvėjoju. Mano mokymai turėjo iškit gruodį, turėjo vasario gale, šiandien kovo 1. Nes mano irgi noras yra, kad aš suteikčiau. Ir aš ne tai, kad aš galvoju, kad aš negaliu, bet aš, reikia laiko turėti prisės, apgalvos, ką tu sakysi. Strategiją turėti, o ne kad ateitų ir žmogus, mes čia galim be strategijos kalbėtis, mes turim ką pasakyti, bet tu per mokymus, tai tu nepradėsi improvizuoti, arba aš esu girdėjus, kad meistrai, ypač tie, kurie pigiai paleidžia, jie eina parūkyti ir rūko, ir jų ten asistentas moko, jinai išeina pavalgyti kažkur. Arba palauk dabar čia, man ten vyras skambina ir, tokių leidžia savo, gal tokių nelabai profesionalių, tai aš labai norėčiau nebūti tokia. Bet netyčia, kad man gal netyčia, kad nepavyktų taip negražiai padaryti. Noriu, čia nieko baisu, jeigu tu vienas. Tai aišku, kad tu negali palikti savo žmonių, bet jeigu tu esi su kažkuo, tai tu gali, ten išeiti ir atsiliepti ir kažką. Aš kalbu ne apie tuos tokius, žinai, aš apie tos kraštutinumus labai didelius, kur tipo, davai dabar stabdom viską, jūs čia kažką, pasidėkit, o aš ten varau. Nulėksiu ten iki namų, ten kažką vaiką nuvešiu mokyklą. Kad tokių nebūtų, aš turiu galvoti. Kad pasiruošti tam, kad tai būtų rimta, kad tai... Taip. Bet aš už tai ir žadu imti, normalią kainą. Ta, nes aš atiduodu žadu daug ką. Kitas dalykas, nereikia pamiršti, kad dar kaip gimsta, kodėl, pavyzdžiui, manau, tu sugalvoji daryti mokymus, nes aš prašė žmonės, nes mato tavo darbą ir esmė, su kuria jie nori pas tave ateiti, tai išmokti tavo to know-how, žinai, taip, kaip tu tą darai. Ir tai yra labai, tai yra faina ir tai tave paskatino tai daryti ir tu pradėsi, bet tu labai esi atsakinga ir labai fainas požiūris, kad tu nori viską padaryti labai labai rimtai. Man tiesiog gėda būtų. Gėda. Nes yra čia irgi visai nesenai viešoje erdvėje iššokęs, kad buvo mokymai ten prastai pas kažką, kad ten kažkas kažkaip ir ten visai išskalbta ta meistrė, žinai, kad ką jinai darė blogai papunkčiui. Tai man nesinorėtų labai. Nors tikimybė, kad tave taip, tai... Visiems ir tave, ne, aš jau visiems neįtiks. Aš garantuoju, ta prasme... Bet bent jau, žinai, tu pats esi ramus. Kad tu tikrai atidavai viską ir ten nepradėjai daryti kažkokių nesąmonių, pasakoti apie savo kažkokį ten asmeninį gyvenimą per plaukų privimo mokymus, žinai. Apie savo vyrus. Apie vyrus, ten, nežinau, apie viską, žodžiu. Tas taip. Žodžiu, norisi atiduoti žinias, o ne savo asmeninį gyvenimą ir savo rūpešius ten vaikus, vyrus. Taip, o kad, iškart pasakysiu, kad kažkam patiks, kažkam nepatiks, tai yra visiškai normalu, todėl... Aš irgi buvau mokymuose kažkokiuose, kurie man nepatiko, kažkam jie buvo patys geriausi, kažkas buvo pas mane, kažkas laiko, kad tai buvo geriausi mokymai ir ten net verkė iš laimės, kad sekasi, o galbūt kažkas pas mane mokėsi ir tikrai liko nepatenkintas, bet vėlgi čia yra dar irgi skirtingi žmonės, ar sueina vibracijos ir aš visada tiesiog noriu, kad mokytojai prisimintų vieną frazę. Neįmanoma išmokyti, galima tik tais išmokti. Kad ir kaip tai beskambėtų, bet tu gali atiduoti visą save, bet jeigu žmogus nepriima, nepasisavina, tai visada reikia prisimti atsakomybę, kad reiškia, tiesiog tu nepriėmei tos informacijos, nes to neįmanoma už kitą padaryti, tu gali tik tais pats išmokti. Ir labai skirtingi, atiminkit, mokiniai ateina. Pavyzdžiui, aš tavo mokymuose, tarkim, kažką tikrai sužinau, visuose sužinai kažką. Bet, man gal, ką žinau, kad tu mokinė, nebūtų super mega wow, nes, mes, tu žinai, kaip aš dirbu, aš žinau, kaip tu dirbi. Bet, jeigu aš būčiau ta, kuri mokinausi programą priauginėti, dabar ir taip dirbčiau, tai man čia labai, ir, žinai, du skirtingi atsiliepimai būtų, žinai, aš daug ką žinojau, fainai, bet, aš daug ką žinojau.
Ir tą gal nerekomenduotų meistrį, tipo tavęs, nu arba manęs, nu nesvarbu, aš, nu kaip pavyzdį. O kita sakytų, wow, čia ta kapsulė, čia karda, o dieve, kas ta karda, aš pirmą kartą pamačiau, šaknų tamsinimas. Ir supranti, tai va, irgi negali žinoti, vieni atsilieps labai gerai, nes tiesiog prieš tai turėjo labai prastus. Bet vėlgi, aš, pavyzdžiui, kai meistras jau su patirtim, kaip ir tu, labai yra sunku jau rasti mokymus, kad tu kažko nežinotum. Nes daug dalykų tu ir, tarkim, nu jau... Aš paprieštaraučiau, žinau. Nu, mum gal. Bet šiaip, ką aš esu girdėjęs. Ne, aš apie mus. Apie mus. Labai yra sunku surasti mokymus, kad kažko nežinotum, nes jau, pavyzdžiui, aš jau pasiekiau tą lygį, kai aš jau pati išgalvoju kažką savo, dėl to mano mokymai yra kitokie, nes tai yra grinai mano autorinė technika, niekieno, jinai mano išdirbta, nes tu jau tada plačiau. Aš skaičiau, viena meistrė sakė, čia prisigalvojus, čia nesąmonė. Tai va, tai, žodžiu, tai tu jau tada pradedi, kaip pasakyti, nes tau jau pasidaro maža. Nes tai jau viskas, tai jau nuėjai, bet aš vis tiek mėgstu žiūrėti kitų mokymus, jeigu yra galimybė nuvažiuoti į mokymus. Kodėl? Todėl, kad tiesiog pasisemti energijos, va tos sėkmės, taip, va, galbūt išgirsi jo sėkmės istoriją. O galbūt pamatyti, kaip jisai, nežinau, ten atneša kavą. Nu, ne, tai pavyzdys, tas pats... Gal aptarnavimas, nežinau, tas elgesys galbūt. Galbūt pagalvotum, grinai, kaip sakai, kavą. O, gal ir man reikėtų čia šitaip daryti. Taip, ta prasme, kažkokie tais dalykai, todėl man niekada nekiltų, aš sakau, aš apie vienintelius mokymus esu pasakius, kad ten nieko buvo apie nieką, nes per tos mokymus aš tiesiog viską kalbėjau ir sakau, o tai čia va taip, ir man sakė, nu jo, va taip. O dalinasi pinigais? Ne. Ir ta prasme, ten buvo tokie mokymai, kur, tiesiog mes sėdėjom prie stalo, dviese, va taip ir, tai tiesiog... Čia individualūs buvo. Individualūs, taip ir... O, tai per šitus dar yra sunkiau individualius vest, mano galva. Nes, žinai, kai tu vedi grupiai, 3-4, tave kažkas gali ant kelių užvest. Tai paklausi ir tu gali pradėti, o kai tu viens ant vieno ir neturi ką pasakyti tam žmogui, čia baisu yra. Taip. Ir tada taip gausi, kad aš daugiau kalbėjau už tą meistrę. Ir tiesiog išmokino taip, kad labai prastai išmokino. Bet senai tu buvai? Labai seniai. Čia kažkur buvo. Čia mano pirmieji buvo keratino kapsulių karštojo būdu priauginimas. Kaune. Nes mane išmokino. Kaune čia buvo. Kaune. Bet aš nenoriu blogai sakyti, nes aš, pavyzdžiui, tikrai, kaip pasakyti, vėlgi ten... vedė tos mokymus, kaip pasakyti, ta vieta, aš matau, kad jinai vis tiek yra tikrai populiari ir aš tikrai gerbiu, kiekvienas turi teisę pasitempti, tas, kas vedė mokymus, tai nebuvo to savininkas, ar ne? Ir pliušė senai buvo. Ir pliušė labai seniai buvo ir gal tikrai, kaip pasakyti, aš tikiu, kad jie taip dirbo, jiems tai buvo pasiteisinę, man tai nepasiteisino visai, nes man sakė, kad nereikia kapsuliuoti, jeigu klientas ateina pirmą kartą į korekciją, tai užtenka to keratino, kuris yra ant kapsulės. Nereikia damės, tiesiog išlydai, perlydai ir va tą tarakoną už priauginį. Tiesiog matai, aš po tų mokymų nuvažiavau į mokymus, kur mane išmokino daryti tas mažytės, mažas, jau tada mažas. Ir man tada, žinai, taip, man tada, aišku, atrodo, tai ką čia mane išmokino, jeigu va, jau yra tokias mažas. Bet žinai, čia priklauso ir nuo tavo kaip mokinės charakterio. Tu galėjai daryti iki šiol tam kirmelėm. O ką mane išmokino ir ką? Bet tu matai, tu turėjai biškelį supratimo, kad, kažkas ne taip gal kažkas čia. Davai, nuvažiuosiu dar į vienus. Ir davai antrą, kaip aš, atsimenu, anąkart pasakojau, kai aš daviau antrą šansą priauginimų po to prasto, atvažiavau pas tave, taip tu sugalvoji dar kažkur, nes, kažkaip tas toks loginis. Negalvoju, kad viskas nusimsiu ir nedarysiu ten. Jo. Taip. Ir tu galvoji, kad, pažiūrim, bet jeigu tau būtų antrą kartą tą patį parodė, trečią kartą, kažkaip būtų buvę. Tu būtum patikėjus, kažkai. Ne, bet gal 3 kartus ant to grėblio negalima to paties užmėgti. Aš kažkaip netikėjau, kad kažkas gali taip išmokyti. Bet iki šiol yra kas dirba, aš žinau. Taip dirba, ne? Jo, perlido tą patį. Bet dažniau uždeda šiek tiek naujo. Kad ta prasme, bet vis tiek ten klaiko viskas. Nes tai seni plaukai lieka, žinai. Tai. Ne, čia aš dabar, man tiesiog akysė stovi, kaip aš darydavau ir aš tiesiog, aš turiu didelės ir... aš bandžiau taip daryti, nes kaip išmokino, aš sumokėjau pinigus. Aišku, tie pinigai dabar tai juokingi, tai aš žinau, man atrodo, gal net 200 eurų. Litų. Ne, žinok, eurų. Jau eurai buvo? Man atrodo. O gal lit, ne, gal ne, litai turėjo būti. Nes euras yra 14. Jo, kažkas labai nebrangiai buvo. Kažkas buvo nebrangiai, bet žodžiu, ką aš tam noriu pasakyti, kad
visi kiti mokymai, kur aš dalyvavau, net jeigu aš nieko negirdėjau naujo, aš vis tiek buvau, vis tiek bent vieną sakinį, tu vis tiek išgirsti kažką, vat, o geras, aš irgi taip, galbūt tą panaudosiu. Ir man nekyla liežuvis apie vienus mokymus pasakyti kažko blogo, nes man yra pagarba žmogui, kuris daro, jisai pasidalino taip, kaip daro jisai. Aš nevažiuoju į mokymus ar nežiūriu mokymų tam, kad aš čia darau geriau. Ne, man įdomu, kaip tas žmogus, kad apšmeižti, čia yra nesąmonė, nes jeigu tu vis tiek tą meistrą ne šiaip tais, tu jį seki, tu jį žiūri, tu maž supranti, kaip jisai dirba, ką jisai daro ir tu važiuoji pas jį norėdamas kažko pasisemti. Ir tada, jeigu ten tu nepasisėmė, ten tu visus mokymus praklausai apie ten meistro, asmeninį gyvenimą, apie kitus meistrus ir jeigu prie tavęs niekada neprieina ir niekas nepaaiškina, tai tada tikiu, kad... Arba prieina ir rėkia. Jo, tai tikiu, kad... Būna taip. Negaliu, neįtikėtina, ar ne? Neįtikėtina, šiaip jau. Tai tada tu, aišku, gali parašyti blogą komentarą, bet jeigu tu nuvažiuoji normalius mokymus, tai, jeigu nėra tų kraštutinumų, turiu minėti. Ne, tų kraštutinumų. Ar ne? Tiesiog, kaip tu pasidalinai, kad kažkada buvo, bet tu, kai važiavai, tai sklaida apskritai buvo visai kitokia. Kad tu suprastum, pas ką tu važiuoji. Tu važiavai, kur buvo populiari vieta, nes visi ten ėjo. Taip. Bet dabar, kai važiuoja panos mokytis, pas kažką Lietuvoje, ne Lietuvoje, nesvarbu, tai jo žino pas ką, dėl priežasties važiuoja, nes yra, kaip ir rinka, tai yra didelė, tu gali nuo tavęs iki, nežinau, iki Londono varyti, nes yra ir Londone, kas gerai mokina, lietuvės, tarp kitko. Tai tu žinai, ir kai tu po tų mokymų grįžti į Lietuvą ir pradedi sakyti, to Dieve, kaip ten kelt storius, kaip ten buvo blogai, žinok, kad to Dieve tragedija. Tai ko tu ten važiavai tada? Aš sakau, jeigu tai yra argumentuota, ar ne, kodėl blogai? Blogai, nes ten neskiria dėmesio, blogai, nes ten, šnekėjo visiškai ne į temą, ne apie tai, ko aš čia atvažiavau, tai tada gali pasakyti, kad blogai, bet tiesiog, kad blogai, nes netaip laiko ten aparatą, nežinau, čia aš dabar labai sunku taip papult. Nebent tu važiuoji tiesiog pas nežinomą kažkokį, net nežinau dėl ko. Kam važiuoji? Ta prasme, man keista, kad važiuoji, bet plus, pavyzdžiui, ką mes kalbam, kažkas galbūt supras, link ko mes lenkiam ir apie ką mes kalbam, kad važiuoji pas žinomus dažniausia mokytojus, mentorius, kaip čia tą privardint, technologus, ir tu vis tiek išeini iš tų mokymų, ne, aš čia, žodžiu, geriausia, ne. Ir vis tiek važiuoji dar kartą, netgi pas tą patį mokytoją. Ir vėl išėjus sakai, tik kokio velnio tu ten važiavai. Iš vis, jeigu tu esi geriausias, ko tu važiuoji tos mokymus? Tai pažinai, toksai labai, man... Tai gal kaip tik įsitikinti, kad ne, aš vis dėlto esu geriausias. Variantas, ego maitinimas savo yra labai toks. Ir dar pridursiu ir gal pabaigsime, ne, tą temą. Pridursiu tik tiek, kad, pavyzdžiui, dabar yra taip lengva realiai mokytis. Ta prasme, mes dabar pašnekam apie tai, mes darysim savo Instagramus ir mums jau mes visokių mokymų reklamas, nes mes apie tai šnekam. Nes mūsų klausosi. O anksčiau, pavyzdžiui, kai, iš viso, ta prasme, tu turėjai realiai ieškot, kaip seklys, ieškot, surast, važiuot. Ir aš jau netgi, ta prasme, tos online'us, tai man tai čia buvo atradimas jau ten, aš nežinau, prieš 7, gal ne prieš 7, prieš kokius 7 metus man čia buvo atradimas jau online'ai, nes aš negalėjau iki ten nuvažiuoti. Bet tu turėjai ieškoti, tai nebuvo taip paprasta, kad Instagrame tu išmetu ir tik renkiesi. Instagramo nebuvo dar. Arba jis buvo pati jo, pradžia tam. Tai dėl to sakau, dabar yra visos galimybės ir mes temą pradėjome apie tai, kad sumažėja meistrų. Tai viena iš opcijų, ar ne? Klientų sumažėja. Kad viena iš opcijų, kad galbūt dėl to, kad labai turim daug meistrų. Ir gal parašykit, ką jūs galvojate, ne, šitą temą. Mes vėlgi neteisime, gal jūs kažkokią kitą priežastį turite, kodėl tų klientų. Šiaip aš tikiu, kad yra ir kitų priežasčių, bet tiesiog įdomu, gal patys klientai galėtų pasisakyti, ar ne, kas įtakoja, mes irgi klientai, bet aš nekeičiu kažkaip savo įpročių. Aš irgi nepakeičiau, tai ne. Tiesiog norisi net galbūt sužinoti, kodėl jūsų nuomonė, o kitas dalykas, ką labai gerai, kad išplėtojom ir pakalbėjom apie tai, kad jeigu jūs jau darot mokymus, tai darykit mokymus konkurencingus, tokius, kad
tiesiog prikepti dėl pinigų, kad kuo daugiau meistrų, nes jeigu šiai dienai turite nedaug klientų, padarėte mokymus pigiau negu rinkos kaina ir didelė grupė ir pas jūs atėjo žmonės ir jūs išmokinot ir šiai dienai jūs įsidėjote kišenę nemenką pinigų sumą, tai kelių metų perspektyvoje jūs neturėsit nei klientų, nei mokinių, todėl kad jūsų mokiniai užims dalį rinkos, numuš kainas, nes darys už pigiau ir tiesiog tada, tiesiog reikia tai visada daryti protingai. Reikia truputėlį galvoti apie ateitį, ar ne? Taip, ir ta, kad konkurencija, va tada tik ir bus sveika, kai kažkas galės pažiūrėti tos mokamus ir sakys, o, wow, reikia ir man kažką, o ne, ir vėl čia 15 paleido per 2 dienas ar per 3, tipo jo, kad būtų... Ir kai sumokės irgi brangiau už mokymus, žmonės mokės, tada ir kaina nedarys labai pigiai, ar ne, ir tada ta kaina neatrodys, tavo labai aukšta, o vat... Nes kita vertus, ir tarp klientų esu girdėjus irgi, o kodėl pas ją moka tą patį, nes, klientui tai dažnai atrodo, kad ypač tas, kas eina į bazinius, pirmus, kur dar nėra prisilietimo prie plaukų, kodėl pas tave ten 900, o čia 4, tarkim, per pusę praktiškai, ar ne, daugiau nei per pusę. Tai kad klientas suprastų, kur eina ir už ką moka, nes tikrai daugelis renkasi tą pigesnį variantą. Mane galit nulinčiuoti tikrai visi, kaip ir su plaukų ir pačiu priauginimu, eina dažnai, ypač pirmą sykį eina kur pigiau. Bet čia reikia susimastyti, kad jeigu yra brangesnė kaina, tai reiškia, tikrai ten yra kažkas bus kitaip. Kaip pasakyti, niekas nenusipigins iki mažo, reiškia, už mažą kainą kas bus. Galbūt pritrūks dėmesio. Galbūt tai yra, kažko nepasakys. Kažko nepasakys. Ta prasme, daug dalykų neveltui ta kaina yra tokia. Nes, jeigu yra toje rinkoje kainos pakankamai didelės, o tu darai už pigiau, tai yra tam kažkokia priežastis, nes būtų kvaila, jeigu tu gali, padaryti šiek tiek pigiau, ar ne? Bet vėlgi mes grįžtam prie tos ribos konkurencijos. Ir pardavinėjau bulves paauglystai. Ir šalia manęs būdavo mūsų daug tų bulvinių. Ir, žodžiu, ir negalėjai tu padaryti pas save kem centų. Čia litai dar buvo. Tai, nes, negali tai būti. Jeigu pas ją yra litas, tai pas mane minimum 9 centų turėdavo, nes, turi būti sveika, supranti. Ir tas toksai mąstymas, kad tu kolegiškai į konkurentą žiūri kaip į kolegą ir tu negali sugalvoti, pas tave litas važiuojam, aš kem centų ir aš, pavyzdžiui, kai buvau, man ten buvo 14 metų, aš nesuprasdavau, aš sakydavau, ko mes negalim čia paleisti, viškai pigiau ir viską išparduoti ir dar, sako, Reda, sako, negalima taip daryti. Ir man jau nuo tada atėjo tas verslo modelis, kad, tu turi, kažkaip atsižvelgti ir į rinką, tu negali iššauti į viršų po 200 mokymus ir neskraiposi, grįžtam prie to, išsikraipo ir sunkiausia yra klientui, nes jis nebežino, ką daryti. Žinok, aš irgi turėjau patirties, aš tiesiog Gariūnuose prekiavau su mama. Turgininkės, jo. Ir jinai rūbus pardavinėja. Ir žinok, irgi, kaip pasakyti, mes turėjom tokių rūbų, kur turėjo ir dar, ne mes vienos turėjom tokius patėm, pavyzdžiui, sijonus moteriškus. Tai kaip kas ant bangos tą jo, sezoną. Ir, moteriškės, tai ten tiesiog klasika, žinai, jo. Ir taip, ir mes negalėjom, pavyzdžiui, netgi ten, iš kur mes imdavom tos sijonus, tai mes užpirkdavom už tą pačią kainą, ar ne? Aišku, čia vėlgi kitaip, bet esmė tame, kad niekas ir nenorėjo parduoti pigiau, ten tu gali 1 litų biški pigiau parduoti, kad taip, būtų, arba sakyti, jeigu pirksi ten daugiau, tai tada bus nuolaida. Jo, tai atvirkščiai, kiekvienas norėjo užsidirbti kuo, daugiau, nes nuo to priklauso tavo uždarbis, o dabar atrodo, kad, bilė padaryti pigiau, kad kuo daugiau eitų, bet vėlgi čia yra ne verslininko, ne mąstymas, nesakau. Reikia žiūrėti į priekį. Šios dienos. Šiandien gerai, o kaip manęs kartais klientas, ne kartais, dažnai klausia apie plaukus. Kodėl plaukai, mes ir anąkart kažką panašaus esam kalbėję, kodėl iš šito tiekėjo yra tokia kaina, žema, o pas tave, pavyzdžiui, yra tokia kaina. Aš turiu tokį topinį pavyzdį, aukso kaina rinkoje šiandien. Jeigu aukso gramas šiandien kainuoja, nežinau, kiek dabar kainuoja, 50 eurų, tarkim, tu nerasi, kas tau supirks arba parduos už 2 gubai daugiau arba 2 gubai mažiau. Jeigu auksas kainuoja tiek, jis kainuoja tiek, viskas.
Taškas. Tai jeigu geri plaukai kainuoja tiek, jie skirsis 10, maks 15 centų. Maks. Nes, priklauso, kiek tu užsiperki. Tai žinai, kiekvienas mes galim gal kažkaip pasireguliuoti. Bet, tikrai ne eurų ir ne pusantro euro kaina bus, skirtinga. Bet aš norėčiau labai tada aukso pasipirkti savo po 15. Jie labai tavo geri palyginimai. Taip, bet čia toks geriausias, kur, pažiūrėjau, aukso kaina kaip kinta, bet visoje Lietuvoje kinta. Ir visur, ar tu nuvažiuosi į Ukmergę, ar tu nuvažiuosi į Vilnių. Jis bus tokia pati, skirsis ten keliais eurais nebent, bet tokia ir viskas, nes tau nieks gero dalyko nenorės paleisti pigiau. Tai ir viskas. Neugi mes tokias kvailelės negalim nupirkti pigių plaukų ir irgi padaryti pigiau. Galim. Tai tada čia bus ne tik vartotojai, bet čia bus ir daug čia verslas, vaibelis verslas šitai. Tai dėl to yra kokybė, tai irgi truputėlį gal reikia galvoti, kad, kaip pasakyti, kaip ir kalbėjom aną kartą, kad galbūt kaina aukšta ne visai lemia kokybę, nebūtinai, bet išimčių yra visur. Bet vis tiek, į tą orientuotis reikia. Tai kad ir kitur nelemia kokybės, bet kiekvieną atsigręžkim gal į save. Tebūnie mūsų, mes lemkim tą kokybę visos. Taip. Mūsų tokia žinutė, kad mes, nes mūsų tikrai labai daug meistrų žiūri. Taip. Mes lemkim, mes tenkimės. Geriau padarykim į 3 mėnesius vienus mokymus 4 meistriam. Bet tokius, kad jos išeitų ir sakytų, blemba, va kaip. Ir kad išeitų, gerai dirbtų ir nepadarytų mažesnių kainų. O ne kaip mes. Nusiperkam mokymus už 3 eurų ir po to. Ir ta kaina, aišku, naujokio, aišku, padarys mažesnę kainą visą laiką, bet ne tai, kad dirbs ten, žinai, 2 pigiau ir 5 metus. O mokiniam, tai aš labai palinkėčiau, užbaigiant, kad, negalvokit, kad greitai bus viskas. Aš visai nesnai klientai pasakau savo, aš kaip pat pas Miglę dirbau. Aš imdavau už pravedimą 50 eurų, plus plaukai. Nesvarbu, kiek sruogų. Nesvarbu, ar 50 sruogų, ar 100, ar 200. Pas Miglę man kainavo vieta 33 eurai dienai. Tiesiog aš gaunu 50 eurų, 33 atmetu Miglei, tą likutį mokesčiam, prie keratinas, kaip ir daug po 10 gramų, savikai, man likdavo 7 eurų. Aš taip dirbau 8 kokius mėnesius, beveik metus laiko. Bet užtat tu padirbai ir tada protingai pasidarai. Nes po to pradedi mąstyti, kaip, taip, bet tą etapą tokį reikia pereiti. Taip, be abejo. Nebus lengva. Taip. Nes nereikia, aišku, nusipykti, nes kai pradedi kažkaip į save investuoti, ne kitus mokymus, pradedi ir tą kainą atitinkamai po truputį, bet nereikia galvoti, kad aš pabaigiau, gerai, čia yra daima tiek ir tiek, tai šausi ten 10 centų pigiau, nes, ir ten, negerai bus tada. Nes bus ir klaidų, bus ir visko, ir, kad žinai. Aš už tai, kad jeigu tu meistras jau dirbantis ir, gal čia kitą kartą pakalbėsim, čia irgi įdomi tema, kai meistrai dirba su tavim, tada išeina ir padaro mažesnę kainą, tai šitoj vietoj čia yra nesveika konkurencija, bet jeigu tu esi naujokas, kuris ką tik išmoko, tai be abejo, kad yra neprotinga daryti tokią pat kainą kaip tavo mokytoja, tai čia irgi turi būti adekvatu. Vien dėl to, čia šiaip ne dėl to, kad mes kažkaip apie konkurenciją kažkokią, kad mes neva tai bijom ar kažkaip, bet kad jūs atsiminkit, kad gali būti klaidų ir jų bus. Ir jeigu tu darysi už 2 eurus už sruogą ir tu pridarysi klaidų, tada tikrai bus blogai. Nes klientas vis tiek į tave žiūrės, sakys, okei, dabar aš savo Miglę dabar ruošiu, pas ją bus beveik per pus pigiau negu pas mane pradžioje, kol jinai taip po truputį ir ta kaina kils. Bet kas dabar pas Miglę kitą savaitę turės pirmą savo klientę, bet žmogus žino, kur eina. Žino, kad galimai gali kažkas būti, aš labai tikiu, kad nebus, bet jeigu bus, viskas yra palaipsniui ir nesupranta, kas bus. Bet, pavyzdžiui, aš savo jau neleisčiau kažkaip užsiplėšti kainą ir padaryti kažkaip, nes tada kreiptųsi tikrai, sakytų, plema, tu ten imi daug ir padarai nesąmonę. Kažkas atsitinka, klaida kažkokia. Turi būti. Žinai, toks turi būti, pasverti ir tas balansas. Tad kiekvienai mes to ir linkim. Taip, taip būtų. Tai ir baigiam šitą temą. Jo, tai šitą mes baigiam. Dabar ko gero tą rubrikėlę mūsų, ne? Tai reikėtų tada man atsidaryti ir tau parodyti. Mes tada savo operatoriui duosim šitą video. Aš tau jį pajungsiu. Kai jūs jau žiūrėsit podcastą, tai šitą video matysit. Jo, jūs jau matysit viską. Aš tau parodysiu. Ir tu pasakyk man, ką tu manai. Tiesiog tu pasižiūrėk. Ir kokie tavo pastebėjimai apie tokį, kadangi dabar jau matys ir mūsų žiūrovai, čia yra natūralių plaukų fileriavimas, norint ant tiesių plaukų padarytas priauginimas ir norint sublendint visą vaizdą, taip,
Bet, pavyzdžiui, kas kyla man, aš jį žiūrėjau kelis kartus. Kodėl tuos reikia priaugintus karpyti? Aš manau, kad tiesiog, nu, matant profesionalumą šitas meistrės, nu, jinai tiesiog, žinai, nu, vat karpo, nu... Nes kad natūralius, aš suprantu, o žinai, kaip būnas biškis stresas, žinai. Nes čia kažkoks yra absurdas. Nu, čia... Nes visus tuos, bet čia aš pastebėjau, yra Amerikoje va šitas dalykas. Bet dabar jinai plonina, priaugina. Aš ką ir sakau, kodėl priaugino ir juos plonina. Aš sakau, aš manau, kad jinai sustresavo, nežino, ką daryti ir tiesiog daro. Žinai, kaip kad klientas sakytų, kad jinai, nu, profesionaliai. Žinok, aš dabar pasakysiu labai neprofesionaliai, bet geriau būtų sugarbanojus ir paleidus tą klientą. Nieko nesima, nes dabar tiesiog suvarė viską. Ir klientės nusipirktus plaukus suvarė, ir jos natūralius ir viską. Tai aš va šitą žiūrėjau, ir man kelios net klientės yra šitą atsiuntę, sako, ar tu matei. Sakau, nemačiau. Ai, bet čia nunešė kartą. Bet esmė yra vis tiek, kad blogai gaunasi finalė viskas. Apie to prakarpysim, kad čia ilgai, nes ten labai ilgai drožė su tom šukytėm. Aš jau... Nu ir ten gavosi, kad priauginimo reikia. Nu, tai dar ir tos galiukus. Ir galiukus jinai nuskaptavo. Jūs įsivaizduokit, jeigu čia iki čia plaukai, va kaip ir pas mane, aš šiandien beje su stresais esu, belosos stresais, tai labai rekomenduoju, kad progom reikia prisisekti belosos stresus. Ir mano plaukai yra dabar kare, ir jeigu tu man priaugini ir ten nesigauna, ir šitus varom, ir šitų biškių, kam šitų nežinau, bet varom, nes... Pavasarį pas mane turėjai teikti. Nu tai taip, tu pabandyk įsitraukti šitą tokį ir man ten nuskalptuoti, nu čia yra kažkoks absurdas. Bet finalė vis tiek baisiai atrodo. O parodys, kaip gali atrodo. Nu baisiai, nu tai ką ten? Nu baisiai, tiesiog baisiai. Nu su visą pagarbą, aišku, čia ne Lietuvoje, tai nepamatys tą meistrę, nu bet reikia čia mokymų labai stipriai. Nu čia. Beje, meistrės, kurios mokosi iš YouTube'o, YouTube šiaip va tokių, čia aš iš TikTok'o esu šitą gavus, YouTube taip ir rodo, priaugini didelėm kapsulėm, lieka kepurė ir su tom šukytėm vynioji viską, ir savus, ir svetimus. Ten tik ne šukytės, ten yra kaip peiliukas. Tai yra šukytė su peiliuku, yra man beje klientė pasakojus, netgi dabar yra meistrų, kurios nuiminėja plaukus su va šitom šukytėm peiliukais. Mes aną kartą pasakojom, kas vat prisimena, kaip priminsiu, kad yra nuėmimo žnyplės su dantukais ir be dantukų. Ir jeigu nuiminėt su dantukais, reikia atsargiai, kad neprisidaryti, nes aš užvakar savo nusiminėjau, tai be dantukų, nes pati kai nematydavo, nes bijau nusikarpyti savus. O čia, kadangi lengviau, kad įsišukuotų veltinukai, jeigu yra, nes, pavyzdžiui, pas mane jų nėra, bet natūralūs būna apsisukę. Tai žodžiu, kad greičiau viskas būtų su vatom peiliukais. Ir tada labai lengvai nusiema. Bet kas lieka iš klientės plaukų, tiek plaukų. Yra dabar, man pasakojo paskutinį kartą pernai klientė. Dar pas Miglę, kai dirbau, pasakoju šitą istoriją, sako, man labai, kodėl tu lėtai išiminėjai, ir nesako, man tai va taip, nuskuta ir viskas. Tai sakau, todėl, kad... Aš labai tikiuosi, kad klientė tiesiog kažką supainiojo, nes čia būtų žiauru. Nežinau, spėju, kad ne. Aš tau irgi parodysiu video. Mano gal netoks žiaurus kaip tavo, bet... Nu, bet tu įvesk publiką. Aprašymą paskaityk, ten yra, kad parašyta double drawn. Double drawn tai yra dvigubo rinkimo plaukai ir, nu, kaip va tau spalva, kaip tau dvigubo rinkimo, kaip tau galiukai. Įvesk publiką tu apie, dabar įdomi šį temą, tarp kitko, kas yra dvigubas rinkimas? Dvigubas rinkimas... Aš dar kartą pasijungsiu. Tai yra plaukai su storais galiukais, kaip jie yra išgaunami. Tai va įsivaizduokit, kad yra ant stalo guli nukirpti, ten nežinau, nuo... ten 10 žmonių, 10 merginų, moterų plaukai. Ir natūraliai kiekviena ta uodega, kuri nukirpta nuo vieno žmogaus, jinai toje uodegoje visi plaukai nėra vieno ilgio. Yra nuo ten 10 cm iki ten, tarkim, nu, ten 60 ir taip toliau. Ar ne? Tarkim, nuo 10 iki 50, paimam tokį ilgį. Ir dvigubo rinkimo yra tada, kada šita viena nukirpta uodega nuo vieno žmogaus yra išdėliojama į ilgius tam tikrą techniką ir va tie patys ilgiausi plaukai yra paliekami ir sudedami vieną krūvą. Ir taip nuo kiekvienos tos krūvelės skirtingo žmogaus išima tuos ilgiausius ir sudeda į vieną krūvą tų ilgiausių. Ir tada mes gauname kasą su dvigubo rinkimo plaukais. Tai dvigubo rinkimo plaukai reiškia, toje kasoje nebus trumpesnių plaukų. Nu, gali būti trumpesni per sprindį. Taip, bet nebus ten 10 cm, 15, ten 20. Nu, bus visi daugmaž 50 cm plaukai ir tada mes išgaunam storų galo efektą. Bet čia
Šitaip aš atrodžiau šiandien pas savo make-up'erę Deimantę, kai man pridėjo 2 setus tresų ir aš iš galvo taip atrodžiau. Nu čia labai blogai, spalva blogai, ilgis blogai, kiekis blogai, šiaip viskas blogai. Bet šiaip spalva dar neblogiausias dalykas. Bet man tai labiausiai iškirimo, kad double drawn, kad čia yra dvigubo rinkimo. Čia šiaip akcentas yra jo, storis yra, kad yra dvigubas rinkimas. Ir va ta kepurės efektas. Kepurės, aš kepurės nebūtų, jeigu būtų, bet mažiau kristų, jeigu spalva būtų. Bet žinok, čia šitas tai fainas, nu kaip pasakyti, fainas, nu čia šitam video, jeigu pavaikščiojus, pažiūrėjus, va ten tos video šito įkelto Instagramo profilio, tai jeigu tu pamatytum kapsulės, nu tai šitas tai išgriūtum, ten žinok, ten ne keratino, ten va taip prisuka su gumytėm. O viešpatė. Ten o viešpatė, aš tu po to atsigalėsiu. Tai kitam kartui pasižiūrėti šitą, nes aš taip ir nesu mačius. Nes aš esu kėlus, nerodysim, bet nežinau, pažiūrėsim, po to pasitarsim, gal įkelsim. Atsimeni, prieš porą dienų aš tau siunčiu, tu klausai, kas čia daro, kas taip suka į galvą sruogas. Ai, sruogas. Tai nepaliksim kitam. Jo, kitam, nu taip pat baisiai ten irgi. Nu tai čia nereikėtų taip daryti. Tai va, tai kadangi dabar mums gal keista kalbėti, nes, nu, mes nematom to, bet jūs pamatysite, tai va, pakomentuokit, kaip jum atrodo. Tiek vieną techniką, tą skutimo, tiek šitas double dronas, kuris visiškai ne double dron. Čia net nežinau, čia principė per mažai plaukų. Aš net nežinau, čia double dronų vadinti. Bet va, žmonės kelia, tai, bet nepamirškim, kelia geriausius darbus. Aš labai tikiuosi, kad čia bayeris, pritraukti algoritmą, pakelt, bet žiūrinti visus jo darbus, spėjai visi, ne? Visi tokie. Visi. Čia yra tokia technika. Nu labai gerai, kad ne Lietuva. Nu gerai, kad ne. Bet yra kas Lietuvoje, žinok, panašiai daro, kiekių panašiai. Yra, tikrai yra. Nu, bet ne ant tie gal jau, nu čia crazy yra. Nu, čia labai crazy. Čia labai ilgai. Ne, mes apie gerą priauginimą, tai mes ir kalbam, kad, nu, geram priauginimui čia gali kažkam tai patikti, bet tai yra ne apie kokybišką gerą priauginimą. Nu, skonis draugų neturi, žinai, gal kažką. Nes principė šita mergina, ir ta, kur aš žodžiu, į priekį atsimetus, aš spėjau visai ten, nu, tipo, jeigu jai patinka, nu, plius minus, žinai, nu, mum ne. Bet jeigu tu vertintum šiaip, ne visai objektyviai, nu, atsimeti čia, jeigu pasisuki dar kaip aš, nu, taip, toks, žinai, bet jinai vat gale, tai... Tai tada geriau tiesiog šonus priauginti, kaip kai kurie, man atrodo, gal tu kažkada kėlė. Kur šonus priauginio gali nėra. Atsimeti, va, taip į priekį ir ponę. O dabar jūs matot, kad pas mane čia gale ar pas tave gale, tai gal niekur nėra. Tai nieks ir nepamatys čia iš vis šiandien. Aš jau apskritai susitresais, tai čia neaišku, ką man čia sudėjo iš vis. Tai žodžiu. Nu tai va, tai mūsų ta rubrikėlė. O blok mes sakom, kokią mes dar turim antrą rubrikėlę kitiem podcastam, ar neminim iš vis? Gal paminim, ar neminim, ar staigmena bus. Nu žodžiu, neminim. Turėsim, jeigu jūs turit kažkokių, tai prašau, pasidalinkit. Gal kažkaip turi, kad vat, žiūrovai kažkokių tai... Tai aš manau, tiesiog gali siūlyti temas žiūrovai, ar ne, apie ką dar pakalbėti. Mes vieną šiaip turim temą pasiūlytą, bet tikrai jau šiandien jos nebespėsim aptart ir galbūt jai labiau pasigilinsim, kad nieko neapšmeišt kažkaip negražiai, nes, pavyzdžiui, nu, mes abi su tate nedirbam. Tuo metodu, apie kurį mūsų čia labai klausinėja visi, tai kad nebūtų kažkokio tokio stumimo, kur mes gal nelabai pačios įsigilinusios, tai mes gal kitam kartu paliksim, pasigilinsim, pažiūrėsim ir išsakysim savo nuomonę. Pliusus, minusus. Pliusus, minusus, va būtent. Kur yra pliusai, nes yra pliusų. Yra pliusų. Gerai, nespoilinam. Na, bet žodžiu, čia kitam kartui. Ir ką? Ir ačiū uždėmesi, tikiuosi per daug nekalbėjau. Paskutinės 2 minutės gal įsivažiavau jau, bet... Man buvo komfortiška. Nu, tai labai gerai. O tau buvo komfortiška? Kaip kada? Kaip kurią minutę. Ne, viskas buvo labai fainai. Ir tikimės, kad ir jums patiks, kad vėl mes surinksim tų peržiūrų, tų gražių žodžių. Ir nebūtinai gal kažkas nepatiko, gal, nu ką žinau. Taip, tai lauksim tada komentaro apie vartotojus, kad turi pasisakyti, ar ne, apie tai, kodėl galbūt yra sumažėjimas klientų. Nu ir kaip visą laiką lauksim tiesiog feedbacko. Taip, ir dalinimus, like, share, subscribe. Taip. Tai va, iki kitų kartų. Iki.